Tai kuo jūs užsiimat? Turim išdirbtą sprendimą tiems, kurie nori prekiauti internetu. Vandens gertuvė, nu labai paprastas daiktas. Ar galima iš to istoriją kažkokią padaryti? Nu, istorija yra. Mes gaminam vėdinimo įrangą ir jos priedus. Man patinka krizės pačios iš savęs, nes kiekviena krizė yra galimybė. Visi mūsų produktai orientuoti, kad sumažinta perteklinį plastiko vartojimą. Tai didžiulė gamykla, kiek kvadratų? Virš 40 tūkstančių. Surado, paskambino, tik prisistatė kaip kriminalinė policija. Pirmos minutės pokalbio buvo tik nedrasu, kaip čia taip. Mūsų apyvarta buvo beveik 400 tūkstančių. 400 tūkstančių išgertuvių, nieko savo. Pandemija mums davė mūsų industrijai papildomą pospyrį vystytis. Tau nenusibosta visą dieną žiūrėti to kodą? O, žiūrėk, čia parašyta proto industrija. Taip. Kietai, klausyk. Gerai pasakė, nu tai kaip parduosi verslą, susitiksim pas budistus. Manau, kad taip. Sveiki, gerbėmieji. Stoviu tokioje keistoje vietoje, nes šiandien man diena prasidėjo 5 ryto, išvažiavau iš Vilniaus ir dabar esu Šiauliuose. Kaip užbaigsiu šitą dieną, dar tiksliai nežinau, bet greičiausiai važiuosiu į Panevėžį, po to kažkur dar toliau. Bet kuo įdomi šita vieta, kur dabar stoviu? Tai yra Lietuvoje turbūt ir pati saugiausia, karo prasme, ir viena nesaugiausių vietų. Ne, už manęs va yra turbūt buvęs karinis bunkeris, kuriame buvo saugomi lėktuvai. Už keletos metrų yra NATO karinė bazė, tol čia šiandien mūsų dronų paskraidyti nepavyks. Bet kodėl sakau saugiausia ir nesaugiausia? Saugu todėl, kad mes turim NATO, mačiau, už kelių metrų, ar ne, kurie stiprina pajėgas. Bet tuo pačiu, tai greičiausiai būtų ir vienas pirmųjų taškų, kurį būtų bandoma atakuoti. Ne? Tai ta prasme, gal nėra visiškai saugu. Bet mūsų laida apie verslą. Mes šiandien esame Šiauliuose. Ir pradėsim turbūt laidą nuo Šiaulių. Iš Šiaulius aš seniau važiuodavau su kūrybinė komanda kartu vienu automobiliu, bet paskutiniu metu paprastai važiuoju vienas, jie ant manęs žino, kad papyksta ir dabar va už kameros matau, mojuoja man kumščiu. Bet kodėl aš taip nusprendžiau? Nes važiuoju, stengiuosi išnaudoti laiką ar ne kažkokiem audio susirinkimam, asmeniniam skambučiam. Taip pat stengiuosi atvažiuoti į filmavimo vietą anksčiau arba išvažiuoti vėliau, pasidaryti tuo pačiu kažkokiu tai darbu ar susitikimu, kaip sakant, stengiuosi išnaudoti kaip galiu visą dienos laiką. Taip ir šiandien pradėjęs 5 ryto, namuose būsiu po kokių 16 valandų. Tokia vat bus mano YouTuberio, brūkšnelis verslinko diena. Na, o mes pradedam laidą, turim jum, kaip visuomet, tris naujas istorijas. Pasižiūrėkite. Gerbimieji Šiauliai, laikas nuo laiko atvykstam į Šiaulius ir šiandien taip pat mūsų diena skirta dviems gamybinėms įmonėms. Kasgi šie šias dvi įmonės, be to, kad jos abi yra Šiauliuose. Šios abi kompanijos yra valdomos šeimos. Kaip sekasi įmonėms ir kokiegi sunkumai ar privalumai užklumpa tas įmonės, kurias valdo kartos. Šitą temą būtinai paliesim, man labai įdomu, nes paprastai koks yra stereotipas, kad vaikai perėmė iš tėvų verslą, labai jiems paprasta, viskas duota, nereikėjo jokių pastangų. Kaip yra iš tikrųjų, mes pasistengsim įsiaiškinti. Na, o pirmoji įmonė tai bus su švoku, su vėdinimo sistemom susijusi. Kaip sekėsi įmonėje, kai mes paskutinius 2 metus pasaulyje turėjom orų sklandantį virusą? Ar jų pardavimai nukrito, ar kaip tik išaugo? Mes netrukus viską ir įsiaiškinsim jūsų dėmesiui saldą. Gerą dieną, Mykolai. Sveikas. Kaip Šiauliuose sveikinatės? Yra kas sveiks, yra sveikas. O tu kaip sveikinės? Kaip ir visoje Lietuvoje sveikas. Literatūriškai. Sveiks, na gerai, sveiks. Galim sveiks. Didelė gamybinė kompanija. Taip. Nuo 250 darbuotojų skaitosi stambi jau, ar ne? Tai mes virš 250. Tai esat labai stambi gamybinė kompanija. Kaip Šiauliuose ypatingai taip. Vienas didžiausių darbdavių. Jo. Tai gerai, mes turim klausimų, tikėsime šiandien atsakymą. Gerai, einam pasižvalgyti. Einam pasižvalgyti. Suprantu, kad nuo čia prasideda viskas, ar ne? Taip, viskas gimsta nuo vienos iš pagrindinių žaliavų yra skarda. Nežinau, ar žiūrovas mato, kad apačioje va sudėti rulonai skardos, ar ne? Šiuo metu prie dabartinių metalų kainų kiek čia guli eurų? Jeigu čia dar kitą galą prijungtume, tai per porą milijonų eurų. 2 milijonai eurų, ne? Supratau. Ir kiek laiko jums užteks va šitos žaliavos? Gerais laikais, kai nebuvo tiekimo grandinės sutrikimo, mes turėdavome ketvirčiui, nes užpirkimai vyksta ketvirčiais. Kai
prieš metus prasidėjo visi sutrikdžiai, ypatingai su metalu. Mes nuo 3 mėnesių perėjom prie 6, paskui prie 9, dabar yra apie 6 mėnesius. 6 mėnesius užsiperkat į priekį, ne? Ką suvartojam. Koks yra pačio siekis, kokiam laikotarpiu turėti žaliavų ir kiek pinigų laikyti sandėlį? Ar normaliais laikais, ar šiais laikais? Tai... Nu, normaliais. Normaliais laikais. Aš galvoju, normalių laikų jau niekada nebebūs šiaip. Jo, yra kaip yra, new normal, ne? New normal. Aš manau, nekritinės žaliavos turi būti iki mėnesio, idealiu atveju. Kritinės žaliavos nuo 3 iki 6 mėnesių. Mes esam savo pasakę. Supratau. Gerai, tai mes eisim per gamybą, bet prieš tai žiūrovai pasakykim, ką jūs čia gaminat ir ką jie pamatys. Mes gaminam vėdinimo įrangą ir jos priedus. Tai ir... Yra įrenginys, noriu pasakyti, kuris tiekia šviežių orą, ištraukia nešvarų orą iš valo ir tiekia šviežių orą. Jisai nešaldo, nešildo, jo funkcija pagrindinė yra keisti orą patalpos. Aha, tai čia ne tas rekuperatorius vadinam? Rekuperatorius. Rekuperatorius, ne? O rekuperatorius pagrindinė vertė, su kuriama klientui yra, kad jisai išmetamo orą lauk, pasiema energiją, ar tai būtų karščio, ar tai šalčio ir ją gražina. Mes gal paskui prieisim prie produkto, detaliau galima bus tą visą verslo modelį aptarti. Kaip nuo skardos lakšto gimsta oro vėdinimo sistema? Taip. Einam. Dabar niekas nedirba, čia prastova, čia yra kažkokia kavos pertraukėlė, bet čia iš rulono mes jaustome lakštais. Tai sekanti operacija iš lakšto iškirsti detalę. Kirtimo būdai yra keli, vienas iškirtimo presas, panšas angliškai vadinasi, kitas būdas yra lazerio pjovimas, kurį vėliau pamatys. Aha, ir vėl ne vieno žmogaus nematau. Tai čia kaip ir nereikia žmogaus, žmogus tiesiog programą paleidžia ir tos staklės dirba. Čia yra ilgiausios mūsų staklės, kur iš lakšto gaminį padaro. Čia yra atliekos. Atliekos, tai ne? Kur dedat atliekas? Priduodame metalo laužą. Ai, tai realiai iš visko pinigai? Iš visko pinigai. Rūšiavimo baras, kuris irgi atliekas dėsnės į apačią metą, geras ruošinys važiuoja toliau. Sekanti operacija yra arba nukelti, jeigu nereikalingas lenkimas, jeigu reikalingas lenkimas, toliau važiuoja į lenkimo barą. Mhm. 1000 kvadrato, ne angaras, nei vieno žmogaus nematau. Toks ir yra tikslas, šitas iš kitos pusės dar pamatysime, yra staklinas su sandėliu, užkraunam sandėlį ir tarkim naktiniai pamaino yra vienas žmogus, kuris operuoja kelioms staklėms. Staklės dirba, pasiema, iš principo jis turėtų tik tai ateiti tuo metu, kada reikia paleisti programą ir kai yra kažkoks tai gedimas. Šiaip šviečiasi šviesi ateitis, nes dar kiek yra nevėdinamų pastatų, nerenovuotų. Nes šalyse labiau išsivysčiusiose, kaip Vokietija, Skandinavija, tai didesnė dalis pardavimų yra įrenovuojamos. Jie keičia senus vėdinimo įrengius naujais. O toj naujoji Europos daly mūsų Lenkija, Pabaltis, Rumunija, Vengrija yra naujas dalykas. Dar to dauguma mokyklos, darželiai, universitetai nevėdinami. Pas mus tik tai bankai, prekybcentriai, ofisai. Tik jie yra vėdinami. Galime užėti kitą dar apdirbimo būdą. Vėlgi yra sandėlys metalo lakštams ir staklės pasiema kokio reikia storio, išmatavimo pagal programą, adresą dedasi ant stalo, stalas į lazerinį pjovimą ir ten apdirba lakštą. Kas čia? Kanbano principas. Kanban? Kanbano, jo. Iš principo, kambanas veikia taip, kad yra minimalus kiekis, ką turime palaikyti, padėklai, žaliavom ar kitom, ir yra maksimalus. Tai jeigu nukrenta iki raudonos linijos, aš jau reaguoju, imu ir pildau. Logistas, kuris apipildo. Galime dar užmesti akį, kaip vyksta apdirbimas, nežinau, gal ir matėt. Prieš kelis metus, kai įsigijom, buvo greičiausias lazeris, bet irgi technologija pakankamai greitai tobulėja. Tai kaip perkat įrengimą ar staklės, kaip skaičiuojate atsipirkimą jų? Per kiek vertinat, kad turi atsipirkti? Arba, kokią logiką remiatės? Verta, neverta? Pirkti, nes būna, žinai, būna turkiškos, būna japoniškos, būna kinietiškos. Vienas iš tų kritinių parametrų tai yra aptarnavimas. Nes iš principo, mums staklių nereikia. Mums reikia operacija, kad būtų atlikta. Kokybiškai ir greitai. Tai jeigu ta mašina sustoja, tai vadinasi, mes jau nebegaunam, ko mums reikia. Tai aptarnavimas vienas iš tų kritinių yra veiksnių.
Kitas yra veiksnys kritinis, ypatingai anksčiau buvo, per kiek laiko ta operacija yra atliekama, kaip greitai. Mhm. Dabar labai svarbu, kiek yra jinai integruojama su verslo valdymo sistema. Tos naujos taklės, tu gavai už idealiu atveju, tu gavai užsakymą ir be žmogaus, kaip sakant, įsikišimo, sistema suplanuoja, taklės gauna užsakymą, tiesiog tau reikia papildyti žaliavą ir nuimti žaliavą. Va tas integravimas su verslo valdymo sistemom. Mes dar naujausias mūsų stakles pamatysime vėliau, kad galima bus ir atatai. O bet vertinat, kad gal apsimoka labiau už tą paslaugą, pavyzdžiui, pirkti iš išorės, ne? Vertinom ir šitą, ypatingai yra pikais, kai patys nespėjam tam tikrų paslaugų, tai turime B variantą pasiruošę, ar jeigu sustotų ilgesniam. Iš principo, pagrindinės kritinės operacijas mes turime sudublevę, kaip minimum, arba tris kartus. Turime staklės, kurios vienos yra senesnės, kritiniam atveju, jeigu sustoja ilgesniam laikui. Vienu metu buvo labai stipriai pušinama visa industrija, visa gamybinė, kad reikia outsourcing, reikia gamybą iškelinėti, europiečiai moka pardavinėti, moka valdyti, nemoka projektuoti, tai va tą ir pasilikimo, visą gamybą meskim lauk. Kame jūs esate stiprus? Pardavime, gamybai ir kodėl neatsisakėt gamybos? Mes save pozicionuojame kaip ta organizacija, kuri geba kurti, vystyti įrenginius, tai turi know-how, kaip tą tinkamą įrenginį reikia sukomplektuoti, suprojektuoti ir sukomplektuoti iš komponentų ir kaip jį reikia tinkamai pagaminti. Ir dar viena svarbi kompetencija, kurią irgi vėliau pamatysime, yra jį išbandyti. Jeigu aš sudedu komponentus iš principo, nu, ir tau turint stakles pas save, tu galėtum išmatavimus turi, variklių gamintojai žinai, sudėjai, bet kaip jie tarpusavį veiks ir kokį rezultatą duos. Aha. Tai nepakanka vien paskaičiuoti, nes nuokrypiai gana dideli būna, kaip žiemą elgsis, kaip vasarą elgsis, kaip kritiniais momentais. Tai va tą mes visą matuojame ir turime laboratoriją, kuri buvo viena didesnių mūsų investicijų. Aha, čia kaip sako iPhone'as, ne, atskirai kiekviena sudėdamoji lygtai yra prastesnių parametrų negu kokio nors androidinio daikto, ne? Bet kai jie visi tarpusavėje gerai kalbasi, tai efektyvumas gaunasi didesnis. Svarbu, kad vidiniai parametrai yra ats kiekvieno komponento silpnesni. Tai čia yra, kai sistema veikia darniai, išgaunamas didesnis efektyvumas. Kokį gauni rezultatą? Okay. Kaip jūs valdot sandėlį? Matau, va prikrauta ne žaliavos daug, visokių atliekų, pagamintos produkcijos, nepagamintos, pusfabrikačių. Prieš gerą keletą, trejetą metų įdėgėme įskiepį mūsų verslo valdymo programą, kuri yra Microsoft Exapta. Joje nebuvo to įskiepio, įdėgėme dinaminio buferio valdymo principą. Tai reiškia, ar tai būtų visos atsargos, ar tai žaliavos, ar tai komponentai, ar tai pusgaminiai, jie yra palaikomi buferiai, jeigu nuolatos besikuntis, o tą buferį nuolatos seka sistema, kiek aš jo suvartoju per maksimalų, per pagaminimo laiką, arba per litaimą, kitaip tariant, pristatymo laiką. Jeigu pristatymo laikas didėja, buferis didėja. Trumpėja pristatymo laikas, buferis mažėja. Čia automatų tas valdas. Ir kita sistema kiekvieną rytą žmonėms, kurie valdo atsargas, komercija valdo gatavos produkcijos, teikimo grandinė valdo komponentų, kurie yra perkami atsargas, gamyba valdo pusgaminių atsargas. Ir jų žmonėms siūlo kiekvieną rytą didinti arba mažinti. Tai sistema nuolatos vertina. Kompanijos dėgėsi ne CRM, sandėlių valdymo programos, dar kažką, ir tada sugalvoja, kad jiems reikia vat, pagal kažkurią teoriją, nežinau, Six Sigma, Lean'as, apribojimo teorija, įsidėkti kažkokį, vat, kaip sakai, buferio, dinaminio buferio valdymo dalyką. Jo modulį. Kiek kainuoja vat, tokį daiktą paprašyti, kad tau įdėktų suprogramuotų? Geras vertinimas. Ir tik išorėje, kiek mes sąskaitą mokame, ar kiek dar vidaus resursai būna, nes tą informaciją reikia suvesti, apdoroti, dažniausiai jinai dar būna netinkamo formato, dar pakankamai... Tai gerai, kiek pinigų ir kiek po to dar laiko? Mes pakankamai greitai tą padarėme per 9 mėnesius, jau tada, kada taip veikia, kaip norėjome. Per kodavimai vyko, tų žaliavų tinkami aprašymai, nes nu, labai svarbu sistema, pati kaip sistema iš savęs jinai yra teisinga, bet jeigu ką tu ją įdėsi, tai ir gausi. Angliškai sako, shit in, shit out. Aha, taip. Tai vat, tas truko nemažai laiko, mums patiems namų darbai, bet be 10 000, tai o dabar be turbūt 100 000 kažkokio didesnio modulio ar įskiepio verslo valdymo programą, tokie industriniai. Tai... Ir čia iš tikrųjų rizikinga, ar ne? Tai tau pasako, okei, šitas įskiepis suprogramuoti bus 100 000 eurų, užtruksi, kol jis pradės tau duoti naudą 9 mėnesius, tu 10 000 ir vis tik nesitikras, kad tau tikrai taip ir veiks, kaip tu nori. Taip. Čia turime laidų gaminimo mašiną.
atkerta tinkamą ilgį, uždeda ant galiuką, patikrina, užmarkiruoja ir... Nes kabelis yra kritinis mūsų įrenginyje, kad ir kokius tu gerą dizainą padarysi, kokius gerus komponentus dėsi, jeigu vienas kabelis bus netinkamas, netinkamai atkirptas, ar galiukas užlituotas, netinkamai įrenginys neveiks. Klausi, vat kambano yra valdoma. Raudonas yra blogai, aš turiu dėžutį atvežti iš sandėlio ir papildyti. Aha. O žalias yra jau gerai. Ir čia matau va spalvas suklijuotas, ne? Taip. Matot, yra pažymėta aukštis, iki kur sudėtų gaminių, ar čia varžtų, ar beleko, kiekis yra, kaip čia, jau trūksta, ne? O jeigu žalioj zonai, tai tada okei. Okei. Pakankamai. Keista valdymo sistema, bet efektyvi. Čia vat vyksta korpuso surinkimas. Matom, grindis gimsta. Okei. O filtrus patys gaminat ar perkat? Čia filtras, ne? Vieną tipą būtent šituos perkame, kitą tipą gaminame patys. Tarkim, šitas daiktas yra 500 kvadratų ofisui, parduotuviai, standartizuotas mažas, tai mes tų daiktų gaminame kiekvieno tipo per savaitę po 30, 20 mažos serijos. Aha. Čia yra gyvenamasis 100 kvadratų butui, namui įrenginys. Širdis ventiliatoriai. Šilumos atgavimo šilumokytis vadina šilumogražai, kaip plaučiai. Mhm. Ir smegenis yra valdiklis. O kūnas visas korpusas. Kaip žinia, mes palaikom nedidelius verslus ir parodom ir stambių verslų laidoje ir parodom nedidelių verslų. Tai dar vienas nedidelis verslas, kurie paskutiniu metu patyrė visokių bangavimų nuo 3 darbuotojų iki 16, iki 5 ir vėl, žodžiu, išgyveno įdomų laikotarpį. Ne? Ir kuom gali būti įdomus šitas pokalbis jums, kad kompanija sugalvojo savotiškai išskirtinį modelį, kada gali sukurti jums svetainę, arba jūs pats ją gali susikurti ir jie jums gali tiesiog išnuomoti. Kaip jie atėjo iki tokio verslo modelio, kaip jiems sekasi, ką jie planuoja toliau, mes eisim pasikalbėti, taigi jūsų dėmesiui kompanija, kuri vadinasi Verskis LP. Einam. Sveikas. Labas, Elgiai. Nėra administratorius. Paprastai būna administratoriai ir nieko neįleidžia. Būna, bet šiandien matyt kažkur šiek tiek užtruko. Ne? Einam pažiūrėti, kur įsikūrė, ne? Tai keliaujam į tą pusę tada. Hubas, fainai hubė dirbti, ar ne? Nu, esminis privalumas, kad tau niekom nereikia rūpintis, nes tai yra apie tave, taip sakant, apie viską pagalvoti. Yra kavos, virtuvės, mikrobandės, posėdžių kambaliukai, tu tiesiog gauni visą servisą, moti, už tai tam tikrą kainą ir tiek. Ir, Verskis LT. Verskis per galvą? Ir ant šono, ir per galvą, įvairiai. O, koks gražuolis. Tai čia mūsų dar vienas etatinis psichologijos pozicija užima. Kokia čia veislė? Australovignis. Aš galiu triukšmauti? Drąsiai. Labą dieną. Vyksta pernaimas čia? Ne, čia rytinis gali būti susirinkimas dabar, nes 9 ryto turim rytinius. Aha. Tai dažniausia, kad ir ofise turim porą žmonių ne ofise visą laiką. Čia jūs netgi ofise darot susirinkimą per Zoom? Bent vieną žmogų visą laiką turim ne ofise, nes vieną turim iš suporto žmogų, kuris ofise nedirba. Tai gaunasi, kad jeigu ne atostogose, tai dėl vieno žmogaus vis tiek jau darom online. Trumpo susitikimo esmė, kad kiekvienas turi ten po 2 minutės ir visi stovi, kad biškį nepatogu būtų, nes sėdėt malonu, komfortiška, tai stovėjimas šiek tiek priverčia žmonės taip greičiau pasakyti, ką nori pasakyti. Na, aš irgi galvojau, bandžiau įsivesti, kad kasdienius ten trumpus 15 minučių susirinkimus, bet taip visiškai nesigavo. Aišku, mes padarėm gal kitokią sistemą, bet vat, apie nepatogų stovėjimą, ką sakai, ne? Tai aš esu pabandęs su vadovais mūsų Vilniaus Kauno
padaryti, mes vadam tai walk and talk, nu, kai eini ir kalbi. Tai čia didesnis dar mano spildymas. Jo, tai aš netikėjau, galvojau, kad bus nepatogu, o šiemet va, iš vis mes čia buvom išėję pirmąjį, tai lyja, bet pasiėmėm paskėti. Bet aš galvoju, kad mes tų pasivaikščiojimo metu esam padarę vienus geriausius sprendimus šiaip. Tikiu. Tai va, bičiuliai, kad ir kaip atrodo keista, kvaila ar nepatogu, bet pabandykit kartais visai va, strateginį susirinkimą, jeigu nėra daug žmonių, ten dviese, tryse, pabandykit išėjti, prasėjti. Visai smegenis kitaip veikia. Ir atrodo, liktai bus nepatogu, negali kažką sutarti, bet labai puikiai sutarė. Apsikalbėjai, paskui atsistėdi, susirašai ir... Tada jau rezumė. Ir tada yes, okay, go. Nusidažėm sieną tai specialiais dažais, ant kurių galim rašyti flamasteriais. Iš principo gaunasi whiteboardas. Tai didelis ir toks pakankamai neribotas. Turim tokį įdomų dalyką, kad kiekvienas kolega, kitam kolegai gali sugalvoti vieną darbą per mėnesį. Tai kai įsivedi tą praktiką, tai dažniausiai būna kažkokie globalūs darbai, kur ten per tą mėnesį sunku įgyvendinti, nes tiesiog darbas didesnis. Bet ilgainiui, manau, ir visai būtų toks iš vidinės virtuvės susitvarkymo, kad kažkam kažko reikia, bet jis negali padaryti pats, bet žino, kas tą gali padaryti. Aha. Turim dar ir tokius dalykus irgi, kur, kadangi niekada nenorim būti pigiausi rinkoj, bet visą laiką būna, ten, pasidalysiu kitur pigiau arba padaryk pigiau. Tai turim savo vidui tokius juokelius, kad nu, galim padaryti pigiau, bet šiek tiek kitaip gausis. Gerai, mes kalbam, bet paaiškinkim tada žiūrovams, kuo užsima. Aš mačiau ant durų parašytą Verskis LT, ne? Čia pagrindinis jūsų brandas, jo, kurio dirbam? Jo, pagrindinis, ką mes ir darom, tai pats pavadinimas kilo iš to, kad norėjom paskatinti žmonės verstis internetu, bet taip, tai yra pagrindinė veikla šiai dienai, paskutinius 7 metus. Pirmus 7 tai buvo labiau toksai šalia einantis produktas, kur daugiau užsiminėjom individualiais projektais, bet ne to standartizuotų. Atsirado jisai, praktiškai galima sakyti, nuo jo viskas ir prasidėjo iš tikrųjų. Tai kuo jūs užsiimat? Turim išdirbtą sprendimą tiems, kurie nori prekiauti internetu. Tai yra platforma, kurią mes įdedėm per, praktiškai tai yra minučių klausimas, nes mūsų net nereikia, tai jis įdedė pas klientas. Ir sukėlęs ten savo prekes, ko jis prekiauja internetu, jisai gali ir sekančią dieną parduoti tas prekes. Tai yra tokia, iš esmės, ekosistema, kurioje iš vienos pusės yra tas IT sprendimas, kad sukėliau prekes, sukėliau tekstukus ir galiu prekiauti. Iš kitos pusės yra pajungtos ir mokėjimo sistemos, apie 10 integracijų, kas Lietuvoje šią dieną populiarau. Vežėjų sistemos pajungtos, pagrindiniai vežėjai, kur galima lipduką manifestą atsispausdinti. Mhm. Tai tu gauni ne tik kad kažkokį sprendimą, bet tu gauni visą ekosistemą, kur tu gali prekiauti su prekybvietėm, tai vadinamas marketplace'ais, gali sujungti su savo buhalteriją, gali gauti daugiau paslaugų, jeigu kažko individualaus to reikia, tai iš mūsų pusės tai irgi yra padaroma, nes turim ofisą, turim tik tai vadybą. Bet yra dar dizaineriai, programuotojai, kurie už ofiso ribų, tai šią dieną 16 žmonių. Tai galim kažkokius ir nebestandartinius poreikius įgyvendinti, bet pats produktas iš savęs, jisai standartinis jo sprendimas, jisai apima visą tą nuo prekės įkelimo iki pardavimo, sąskaitų išrašymo. Žodžiu, jeigu aš pinu pintinės iš Žilvyčio tai ir sugalvojau, kad noriu prekiauti internetu, pakeliu ragelį, paskambinu tau ir tu padarai man saitą per 15 minučių, ne, ir aš galiu ten susikelti produktus ir prekiauti. Truputuką kitaip pradžia, mūsų tam net nereikia. Kad ir 12 nakties į Verslas LT užėjus, yra mygtukas išbandyk, tu gauni parduotuvę, jau 12 nakties gali suvedinėti menių punktus prekes, vienintelio, ko tau reikės, po to išlaikino adreso pasikeisti tą tikrąjį. Nu, jau į tikrąjį domeną, tarp mano uogos.lt kaip vizdys. Skamba panašiai kaip, nežinau, kaip į Zairo, Vixai ar Shopify'us ar kažkas tokio. Jo, tikrai taip. Tik tai, kad adaptuota Lietuvai būtent. Va, tai kom jūs esat išskirtiniai kitokie, kodėl man? Aš nuėjau į Zairo, ten susimoku, nežinau, 4 eurus ar 5.
ir viskas tas pats. Pagrindinis bus skirtumas, kol prekiauji pintiniam, turi 10-20 pintinių, tai gal mažesnis toks iš vartotojo pusės mažesnis skirtumo pojūtis bus. Mhm. Bet jeigu šiek tiek verslas didesnis, didesni poreikiai, norai, didesnis prekių kiekis, reikia automatikos daugiau, kad tarkim ištekėjo tą vadinamą XML su importuoti parduotuvę, kad ten 10 tūkstančių prekių pačios atsirastų L parduotuvėj, ten buhalterinės su jos. Tai tie standartizuoti kiti sprendimai, kurie, vat minėjo, jie tiesiog netinka. Nes ten nėra tiek integracijų, nėra tos visos ekosistemos būtent. Vat, dėl to aš tą žodį ir minėjau. Tai mūsų atveju, apart tos parduotuvės, kas yra kaip toks, nu, atrodo nesuper sunkus dalykas, jo tikrai yra daug produktų. Tai būtent, vat, imant Lietuvos rinką, iš tikrųjų ir Latvija ir Estija, tai mes turim būtent lokalizuotus sprendimus, lokalias integracijas, kurių dėka tu gali savo verslą ne tik pas save parduoti tas prekes, bet ir kaip pavyzdys pigų prikybėti, varlės prikybėti. Jau suintegruoti viskas. Jo, tai yra jau produkte ir tau nereikia rūpintis, kad tarkim surast kažkokį kitą programuotoją, dizainerį, kuris padarys, ten kaip greitai padarys ir gerai padarys, ar panaudos tą pačią ten gerąją praktiką, su kažkuria integracija, ypač jeigu tai jau kalbėsime apie buhalterinės integracijas. Ir kiek kainuoja? Kokia kaina? Pigiausias planas kainuoja 39 eurų mėnesiui, brangiausias 169 plus PVM, bet sprendimus mes tiek nuomojam, tiek parduodam. Nes Lietuvoje pamatėm, kad yra dalis auditorijos, kuri pasaulyje, jeigu tai yra nuoma, tai yra normalus reiškinys, kad tu tiesiog imi produktą ir jį nuomoji. Lietuvoje šiek tiek nuo senesnių gal laikų atsirado, kad noriu savo. Tai mes, kadangi tai yra mūsų nuosavas sukurtas sprendimas, tai mes jį ir nuomojam, ir parduodam, o tie, kurie labai nori nusipirkti, bet dar trūksta pinigų, ir teoriškai jie turėtų į nuomojų, tai mes jiems iš savęs darom leasingą. Jie tada per 3-4 mokėjimus išsiperka tą parduotuvę per 3 mėnesius. Aha, supratau, tai žodžiu, jeigu pasidarau svetainėnę ir aš galvojau, kam pirkti. Net jeigu 169 eurai, vis tiek svetainė sukurti kiek kainuoja šis takiais? Nu, pačią paprasčiausią šopą, nu, be 5000 nepadarysi, ne? Žiūrint, kurio rinkoje. Čia, taip, iš dalies mes konkuruojam su studentais, bet tam tik tai, vat, pradiniam lygyje, vat, apie kurį tu minėjai, kur turėsime klientų ir reikia kažko, jis pas nežino ko, tada tinka iš tikrųjų bet kuris sprendimas, nes tu ant jo tiesiog pasimotinsi pusmetį, suprasi, ko tau reikia, ir tada jau labiau bus aktualesni tokie sprendimai kaip mūsų. Bet taip, jeigu žiūrėt iš įmonių pusės ir tokie priimtesni sprendimai, tai 3-5 tūkstančiai šią dieną kainuoja normaliai reprezentacinė svetainė. L parduotuvė praktiškai be 5-8 tūkstančių individualus sprendimas, nu, nelabai yra įmanomas. Nes iš ko susideda? Yra ne tik, kad ten dizainas, tas vadinamas paruošimas, programavimas ir programavimas, bet tu turi ir pagalvoti ir apie mobilius visus įrenginius, kad tas dizainas tavo ir mobiliakose, ir planšetėse tvarkingai atrodytų, ir kad visą tai su Google draugautų. Taip, tai žodžiu apie SEO, apie visus tos dalykus nereiks su galvos jau jūsų tvarko šitą, ne? Ok. Čia programuotojas, ne? Labiau supportas, bet ir iš dalies programuotojas. Sime, turim supportę... Galiu pakalbinti šitą? Drąsiai. Labas. Okay. Galiu pakalbinti biškį. Žinoma. Tau nenusibosta visą dieną žiūrėti to kodą? Tai paįvairinu, su klientais darbo būna, pakomunikuoti, tenais išsiaiškinti, ko jums reikia. Aha, per pasikalbėjimą su klientu išgelbsti, ne? Save. Nu, taip. Ne šiaip užknistu visą dieną žiūrėti kodą? Nu, visokių dienų būna, į kuriam dienom galima visą dieną žiūrėti. Nu gerai, sėkmės darbuose, aš vis pagalvoju, ar aš galėčiau visą dieną žiūrėti raidės. Jeigu prasme tame matai, ir jeigu į tai žiūri kaip į sudokų sprendimą, tai turbūt fainiai. Žiūri, kol pradės suprasti, ką matai. Aha. Šiaip jo, aš programavęs kažkiek esu, tai, bet mano būdavo kaip čia, žalios raidės juodame ekrane. Programavimas yra kaip menas. Tu kažką programuoji ir gauni kažkokį rezultatą, kurį tau malonu pamatyti. Tai tas pats kaip ir menas, kur tu kažką pieši ir gauni kažkokį piešinį, tai programavimas iš dalies yra irgi kaip menas, kur tu sugalvoji, kaip tu jį dalysi. Ir labiausiai turbūt džiugina tas rezultatas, kai tu pamatai, kad o, paveikia, ten įvyko taip, kaip tu norėjai. Arba atviršiai, įvyko taip, kaip tu nesitikėjai ir nesupranti, kodėl. Gerai, einam kokios kavos išgerti, ne?
Mūsų laidose verslai yra įvairiausių dydžių. Galvojau prieš sekantį epizodą, ką žiūrovas, ką jūs galėtumėt pasiimti iš šitos istorijos. Verslas nedidelis. Vandens gertuvės. Atrodo paprastas produktas, gal net nelabai įdomus. Ir kokia čia istorija ir ką iš to galima išmokti. Bet, kaip pagalvoju, jeigu neklystu, praėjusiais metais pakartotino naudojimo ar daugkartinio naudojimo gertuvių industrija pasaulyje buvo apie 8 milijardai eurų, jeigu neklystu. Ir ta industrija kasmet auga 4-5%, galite suskaičiuoti, kas gaunasi. Kai šitai pasižiūri, visai kitaip atrodo šitas verslas, ar ne, ir gal iš tikrųjų kažką galima jame nuveikti. Tikiu, kad kai kurie iš jūsų irgi galvojate apie kažkokį nedėlį savo verslą, tad šita istorija, tikėtina, jums bus naudinga. Turėtumėt sužinoti tam tikrų pamokų, nes nebuvo jiems paprasta pradėti šitą verslą. Taigi jūsų dėmesiui, vandens gertuvės, Ekva. Gerą dieną. O, koksai gražuolis. Koks. Ne, labai draugavęs vyrais. Labas. Davile. Erikas. Malonu, prašom. Na, aš teisybę pasakysiu, ne, aš galvoju, kad vandens gertuvė. Nu, labai paprastas daiktas. Labai paprastas verslas, ne, galvoju, ką iš to galima nuveikti ir ar čia galima, kaip čia, ar galima iš to istoriją kažkokią padaryti. Bet suprantu, istorija yra, ne? Nu, istorija yra. Tai realiai mūsų pradžia, tai buvo čia, būtent ta pirmoji vieta, ta studija čia ir atsirado prieš 3 metus. Taip drąsiai paėmė iš nuomą iš karto, sakai, pradėsiu nuo vietos nuomos. Nu, nepasakysiu drąsiai. Realiai viskas prasidėjo, pradžia tai buvo iš namų, aišku, viskas toks versliukas iš namų, kai jau garažas virto dėžėm pagrinde. Ir atsirado poreikis asistentui. Nu, tiesiog norėdavau pati gal kažkur iškeliauti, kas prižiūrės, ar ne. Tai, o negalėjau palikti taip verslo, kad tiesiog išėjau kitą dieną ir savaitį laiko nesinčiam sintų ar dar kažką. Ir tada atsirado poreikis žmogui. Nu, jeigu išvažiuoju atostogo ir kelionę, neduosi kolegai raktų ir sakysi, dabar žiūrėk, pagyvenk pas mane savaitį laiko. Tai va, tai atsirado kažkoks poreikis studijai. Kiek turi darbuotojų? In-house turime šiuo metu 3. Ir dar dirbam su outsourcinam 4 žmonės. Ką daro outsourcinam? Programavimas, tai buhalterija, aišku, tada grafikos dizaineriai, kurie mums ištisai reikalingi. Ir dar dirbam su kaip ambasadoriais, su kuriais kiekvieną mėnesį komunikuoja. Aš galvoju, puikus oras, ne, gal eisim pasivaikščioti. Čia mūsų yra sandėlys. Va, čia va, laikom visą sandėlį. Čia va, mūsų kolegė Meiglė. Labas, Meiglė. Sveiki. Tai čia kiekvieną dieną realiai vyksta tas siuntų supakavimas. Pagrinde, aišku, daugiausiai tai elektroninė parduotuvė, kur siunčiam siuntas. Bet šiaip dirbam 3 segmentuose, galiu pasakyti. Retailas, tai kada lentynose yra. Knygynai, vaistinės. Pristatinėjat kažkur, ne, kas perduoda jūsų gerbės. Elektroninė parduotuvė ir didžiausias pajamas, aišku, daro verslas, tai verslo dovanas. Į welcome packą darbuotojams. Patys tiesiogiai verslui parduoda, tai irgi per kokius nors suvenyrus. Turim tarpininkus, bet labai daug parduodam tiesiogiai. Ir tiesiogiai, ne? Parodik dar, kaip išgraviruoja. Ai, kaip išgraviruoja. Tai va, čia va vienas iš pavyzdžių galėtų būti. Ir kiek kainuoja graviravimas? Elektroninį parduotuvį 2,5 eurų. 2,5 eurų, ne. Jūs perkat po 80 centų, ne, ir ten ir kažkiek nuo to uždirbat. Tai nežinau, galim pasiryti kavos, galim dar papasakoti, turime kokierą mūsų startupą. Ar kažką girdėjo? Ne, nieko negirdėjau. Nieko. Tai realiai, kaip pasakyti, visi mūsų produktai orientuoti, kad sumažinti tą perteklinį plastiko vartojimą ir išmetamų būtinių kiekių, tarkim, šiuo atveju čia, tai mes buvom orientuoti, kad vienkartinių buteliukų nebūtų, ar ne, ir įsisprendimas yra gertuvė. O čia šiuo atveju buvo toksai startupas, tas pats mūsų tiekėjas per Kickstarter platformą darė tokį projektą, kad kaip sumažinti. Tuo metu buvo irgi daugiausiai išmetama iš būtinės atliekų, nu tų būtinio plastiko, tai indų plovikliai, rankų muilas, dušo gelis, kur mes tiesiog sunaudojam ir išmetam. Ir statistiškai buvo padarytas tyrimas paskaičiuota, kad beveik
70% sudėtis sudaro vanduo. Ir vat radom tokį sprendimą pasiūlę, kad reikia tiesiog pripilti, žmogus gali nusipirkti daugkartinį dispenserį, ar ne? Pripilti iki normos vandens. Ir tada yra va tokia pudra, kurią sumaišius gaunamas paruoštas produktas naudojimui. Okay. Ir ateityje jisai perka tik tai va tokius papildymus. Tai ir sandėliavimo, ir logistikos kaštai, viskas sumažėja. Tai jūs parduodat šituos ir šituos? Taip. Na gerai, pasiimam kavos. Vieną pašildyti. O kiek tu duodi uždirbti tarpininkui? Vat aš noriu būti tavo tarpininkas, pasidėti pas save ir prekiauti. Žiūrint, kokias prognozuoji pardavimas. A, tipo, duosi man uždavinį ir aš turėsiu pataikyti? Nu, kaip pasakyti, mažesniem duodam mažesnį procentą, didesniem duodam didesnį, bet jie atveda srautą. Jie atveda srautą, kartais reklamą, tarkim, investuoja, ar ne. Nu, turim tokią standartinę kainą, ką duodam, o jeigu duodam didesnį, tai kas už tai mainais? Tai reklamos kokios galimybės, srautas. Mhm. Nu tai vat, kiek kainuoja šita ir kiek aš galiu nuo jos uždirbti būdamas tarpininkas? 3 eurus uždirbs? Uždirbs. O kiek kainuoja tokia? 30 eurų. 30 eurų kaina? Aha, ok. Nu tai tada aš uždirbsiu kokius 8 eurus. Nesakysim. Nu, žodžiu, parašykit. Pasakysim, kiek galima uždirbti. Nugi, o tu kaini kavos arbatos, čia privalai neštis dabar, ne? Niekada vienkartinė nebenaudoji. Nu, kaip pasakyti, ir kolektyve turim tokią taisyklę, kad privaloma, prie kryžiaus nekalam, bet į gėdos lentą įtraukiam, jeigu neturi. Okay. O, žiūrėk, čia parašyta proto industrija. Taip. O, Jėzus Marija, kietai, klausyk. Tai kaip tu čia sugalvoji, kodėl vandens gertuvė? Šiaip, atrodo, nu, tai yra suvenyrinis daiktas, ne verslo dovana. Aha. Ir sakyčiau, jeigu man reikėtų pradėti verslą kažkokį nedidelį, gertuvė būtų turbūt viena iš paskutinių, ko aš norėčiau arba galėčiau užsimti, nes vien dėl to, kad aš galvoju, kad iš to neįmanoma uždirbti. Matai, kai pradėjau, viskas buvo apie didelį ten verslą, nieko nesvajojau. Tiesiog ieškojau produktą, kuris būtų fainas pačiai, kuris truputį turėtų, ne tik būtų gražus, bet kažkokią vertę kurtų. Ir nu, visiškai netikėtai, būdama motinystės atostogose, atradau būtent Vateko gertuvės. Tiesiog internete nebrausinai ir... Visiškai taip. Jau turėjau minčių, nes prieš tai buvau tiesiog marketingistė, kaip iš jų motinystės atostogose, visada svajojau turėti kažką savo. Vien dėl to, kad, tarkim, dirbant samdomo darbą, būdavau visada ribojama. Nu, marketingą, pavyzdžiui, neduoda biudžetų, kažkaip kampanijas koreguoja. Ir vat, visada viduje jauzdavus tokia, vat, nu, vat, jeigu turėčiau laisvę, tai padaryčiau taip ir taip. Vat. Kokia ta mano pradžia buvo? Tai, kad nusipirkau 20 gertuvių. Aha. Ir aš čia išdalinau draugamą, paprašiau, kad pasakytų, ką jūs galvojat. Ir visi sakė, oi, kaip fainai. Ir kaip paklausdavau, kiek kainuoja, nu, sakydavo, nežinau, ar tiek mokėčiau. Ir tada visi sakė, kad yra nesąmonė, nieks nemokės, tikrai, nu, nėra šansų, nes gamintas nedavė nuolaidos visiškai, nes aš buvau niekas, neturėjau kaip prisistatyti. Nu, neturiu jokios istorijos, kuo pasidalinti, praktikos, ar ne, kad aš būčiau patikima jam. Žodžiu, tu neturėjai jokio kaip atstovo privilegijų, ne? Tiesiog kaip žmogus iš gatvės nusipirkai. Taip. Ir tiek žinių. Taip, ir aš tiesiog, nu tai pirmam užsakymui, tada jau kitą dariau tokį su mintim parduoti, neišdalinti. Tai, nežinau, tais laikys gal ten 50 gertuvį nusipirkau ir davė 2% nuolaidą. 2%, ne? Nu tai 2 eurus dar užsidėjau over. Ir tiesiog pabandžiau pasižiūrėti perką ar ne per. Ir tikrai labai greitai pardavau. Nugi gerai, pabandėjai, sakai pažįstami, išpirko ar ne, bet vis tiek nebuvo labai kaip čia iniciatyvus, nes gana brangu pasirodė jiems, ne? Taip. Ir tau neatšaldė noro, ne? Ne. Negauni jokios nuolaidos, nelabai kas nori pirkti ir vis tiek toliau varai. Nu, mane veža tas, kad, nu, kai sako ne, nu, atrodo, nu, galiu, nu, kodėl ne, nu, tada dar labiau užmotyvuoja. Startavom pradžioje ant kitos įmonės, kaip atskiras projektas, kurie priėmė, tai nebuvo labai didelių tokių kaštų, ten kaip buhalterija, samdyti ir visa kita, ar ne. Tai tada pradėjau su tiekėjų kalbėti, kad va čia pavamai, nu, ant įmonės perkam, visa kita, kad reikia auginti kiekį, duokit pasitikėjimą ir visa kita. Nu, ir tada duodavo vis didesnę nuolaidą su kiekvienu užsakymu. Mhm. Taip jau prasidėjo mūsų toks
tie santykiai kaip atver, nu, verslo, ne, nes jie suprato, kad aš čia pardavinėjau, atstovauju. Aha. Ir jie su kiekvienu užsakymu vis duodavo didesnę nuolaidą. Kiek vienetų buvai pardavus arba už kokią sumą, kai jau tikėjas parodė, kad okei, pabandom, duosim tau rimtesnę nuolaidą, dirb. Kai jau gavom tą rimtą nuolaidą, tai aš padariau tokius... Rimta tai yra daugiau negu 20-30. Taip, tai tada jau kai gavom tokius kaip atstovo teisės. O jas gavom, tai realiai, ką aš pradžiai ieškojau čia tiekėjų, kurie galėtų man pradėti pardavinėti, nes neturėjau nei elektroninės parduotuvės, nei kažkokios savo parduotuvės. Tiesiog tas gertuvės reikėjo parduoti per kitus kanalus, aha, nes nieko neturėjau, nei Facebook'o paskyros, nieko. Ir tada prašydavau aplinko žmonės, kurie sukosi versle, kad jie per savo kažkokius ten turimus kanalus pardavinėtų gertuvės. Ir vieną dieną sako, nustop, Davilė, jau laikas tau turėti savo. Ir tada man reikėjo sukurti kažką elektroninę parduotuvę, Facebook'o savo. Tai galvojau, ką daryti. Ir labai norėjau padaryti Eko Lietuva, ką mes turim šiandien. Aha. Bet tikėjas neleido. Neleido naudoti visiškai jų prekių ženklo. Nei ten maeko.lt, nes jų yra maeko.com. Nu ir tada galvojau, nu, jeigu dabar aš susikursiu gertuvės.lt, nu, man bus labai sunku įeiti. Ir aš priėmėjau sprendimą, kad aš vis tiek susikūriau. Ta, nu ir aišku, labai greitai čiupo ten, trijų mėnesių jie mane čiupo, aha, kad prašau panaikinti, bet tada aš labai iškėliau pardavimus, nusitvarkiau ten, tada tik gal Facebook'o turėjau, ne, ir domeną turėjau, man atrodo, Google Ads'us pasileidom, būti pirmoje vietoje, visą kitą, į reklamą investuoti, ir jie sako, prašau panaikinti, ir tada priėmėjau sprendimą, kad, nu, sorry, sakau, hebra, aš atsitraukiu. Jeigu jūs man neduodat, nu, va, šito domeno, aš toliau negaliu eiti, tada aš iešku kažko kito prekė ženklo ir judu kitą linką. Ir prieš tai jie visada sakydavo, ne, atsiprašom, čia negalime, negalime disnių nuoldų, negalime atstovavimo duoti, negalime marketingo suporto duoti. Ir tada jie sako, nu, gerai, let's keep it. Ir kai jie pasakė, let's keep it, ten truputį mane konsultuodavo žmogus iš pardavimų, tiesiog, vat, kaip čia reikėtų sudėlioti, kaip čia daryti. Ir sako, nu va dabar, sako, tu turi derybinę galią ir gali su jais jas prie derybų stalo. Nu, klausyk, tu šaunuolė, ne? Niekas iš tavęs neperka, neduoda nuolaidos. Tu pusiau nelegaliai pasiimi, pasidarai pavadinimą, ar ne tau pagrasina, kad prašom viską pabaigti. Tu nepabaigi ir finalė vis tiek išeini su laimėjimu. Taip. Puikiai. Jau tradiciškai mūsų laidos partneriu tapęs Zairo noriu jums priminti dar vieną funkcionalumą. Jeigu aš jums sakiau, kad jūs galite nesunkiai pasidaryti svetainę ar ne, tai lygiai taip pat nesunkiai jūs galite ir susikurti savo elektroninę prekybą. Jūs galite pasirinkti iš esamų dizaino šablonų, tuos šablonus nesunkiai koreguoti ir prisitaikyti savo. Lygiai taip pat jūs galite pasinaudoti dirbtinio intelekto įrankiu, susikurti savo marketinginę strategiją ir prijungę domeną turėti savo elektroninę parduotuvę. Tai realiai galite prekiauti, pradėti jau šiandien. Na, o mūsų laido žiūrovam po šito video bus nuoroda, kur jūs rasite jums skirtą pasiūlymą, patį geriausią pasiūlymą mūsų laido žiūrovams. Ir jeigu netyčia jūs kažkas netenkintų dėl kažkokių tai priežasčių, jūs per 30 dienų galite atgauti pinigus. Taigi naudokitės. Kaip jau tapo tradicija, mes tęsime susitikimus su Smulkaus verslo akademijos dalyviais ir turim svečiuose Edgarą. Edgarai, koks tavo verslas? Užsiėmėme statybomis, statybinių medžiagų prekybą ir aplinkos tvarkymo medžiagomis. Įmonė tavo vadinasi UAB Kovas. Ir dirbat pato su tuo pavadinimu UAB Kovas statybinė kompanija, ar kokį nors turit brandą susigalvoję? Kadangi mes susidūrėme su iššūkiais, kaip nepasimesti tame visame dideliame sraute statybinių medžiagų, nes yra dideli žaidėjai rinkoje su labai dideliu prekio asortimentu, mes sukūrėme atskirą prekybinį ženklą Deko Skalda, nes mūsų įmonės pavadinimas Kovas. Toksai visą laiką būna klausimas, kodėl Kovas? O kodėl Kovas? Aš pats negaliu atsakyti, nes mūsų įmonė jau gyvuoja 30 metų ir tai yra šeimos verslas. Ir kiekvienas sėk tėvo paklausus, kodėl įmonė buvo pavadinta Kovo vardu, vis kažkokia kita istorija. Aš galvojau, galbūt
tais gudžiais 90-aisiais metais tiesiog įmonė buvo kovo mėnesį steigiama ir dėl to kilo pavadinimas Kovas. Bet jinai yra įsteigta lapkritį. Logikos jokios nėra, su statybom nesusiję. Na, čia ta pati situacija kaip su tavo įsių bendrovė, kur vadinasi Apple. Tai irgi taip. Kaip nieko, nesukom technologijom nesusiję, ne? Gerai. Ai, 30 metų sakei? Taip, 30 metų. O kodėl vis dar smulkus verslas? Tai čia tikriausiai mūsų kita problema yra, kad kaip šeimos verslas mes tiesiog neturėjom pajėgumų, nedidinam savo komandos, kad galėtume augti. Tai iš tikro vienas pirmųjų mentoriaus Povilo patarimų buvo trumpas ir aiškus. Didinkit komandą. Ta mes ir padarėm. Jau mes padidinam savo komandą ir žiūrim, kaip toliau plėstis. Tai prisijungiau prie šeimos verslo prieš kokius 7 metus ir mes, galima sakyti, visą frontą laikėm dviese su tėvu. Bet ateina tas momentas, kai mes tiesiog fiziškai nebegalim apdoroti visų užsakymų, visų darbų ir panašiai. Mhm. Tai pardavimai tam tikrą laiką augo ir viskas, mes pasiekėm ribą, nes negalim daugiau apdoroti jų. Dabar plečiam komandą ir tikimės, kad komandos praplėtimas vėl mums duos žingsnelį į viršų pardavimais ir galbūt iš smulkaus verslo mes tapsime didesniu. Iš dalies ir dalyvavimas šitoje akademijoje yra todėl, kad neužtenka tiesiog taip, kaip yra. Norisi augti ir kaip įmoniai, ir pačiam individualiai, matyti, kuom kiti gyvena, kvepuoja, pasisemti žinių. Gaunasi, kad aš padariau tokį kaip ir spyrį tėvui, plečiam, žiūrim, ieškom, sprendžiam kažkokius dalykus ir augam. Tai ką išsinešėt iš akademijos? Va tokius kertinius dalykus. Tokius fundamentalius taip. Dalykus. Tai žinoma, norint augti, plečiam komandą. Tuomet gal mes pasidarėme tokią savianalizę ir prieš dalyvaujant akademijoje, mano buvo toks komentaras, kad mūsų kai kurie procesai yra dar užstrigę tose senuose laikuose, kas iš tikrųjų ir buvo tokie kaip telefonas biure, paprastas, neregistruoja skambučių ir panašiai, mes užsikasę darbais, būna neatsiliepiam, prarandam klientus, tai... Jūsų pagrindinis telefonas būdavo laidinis, ne? Taip, sunku patikėti šitais laikais, bet iš tikrųjų tai buvo, dar akademijos metu mes pasikeitėm, šiuolaikiškai viską pasidarėm su skambučių įrašymais, kad jeigu kažkoks kitas darbuotojas šneka, mes galėtume perklausyti. Gerai, kas dar? Kas dar? Iš tikrųjų, tas supratimas, kiek daug kainuoja tavo laikas. Pats irgi ieškodamas visokių būdų, kaip didinti pardavimus, supratau, kad mums būtinai reikia reklamos. Reklamuoti socialiniuose tinkluose, naudoti Google Ads ir visokius kitus šaltinius. Aš stengiausi tai pats padaryti. Neturi žinių, leidi laiką ieškodamas informacijos. Dabar tiesiog mes irgi tokį priėm bendrą sprendimą, jeigu mes kažką galim, perkam iš šalies, perkam paslaugą, perkam reklamą ir taip toliau, ir taip toliau, o patys labiau koncentruojamės į darbą su klientu. O kaip jūs sukonkuruojat, nes didieji tinklai, vat, kaip pats įvardinai, jie perka dideliais kiekiais, netikėtina, kad jų užpirkimo kaina yra geresnė. Kaip jūs sukonkuruojat? Vėlgi, čia toks kaip ir akademijai buvo surasti savo išskirtinumą. Mūsų išskirtinumas yra, kad mes galime pasiūlyti platų aplinkos tvarkymo produktų asortimentą. Ir va, toks gaunasi kompleksas, tu turi produktą, kuris sprendžia problemą ir tu gali pasakyti kaip. Ir dar kartais net mes važiuojam, įgyvendinam arba turim kažkokių partnerių, kurie gali visą įgyvendinimą atlikti. Tai kai žmogus ateina ir gauna visą tą kompleksą pas mus, tai jis mato naudą. O nuėjus į didįjį prekybos centrą, kai tu gausi konsultantą, kur konsultantai keičiasi labai greitai, labai didelė kaita jų yra, jie dažnai net neišmano to viso produkto ir specifikos. Kiek aš su dalyviais pakalbėjau, kad turėti mentorių, turėti tokią savotišką trenerį turbūt yra svarbu, ar ne? Taip, tikrai svarbu. Tai gal galit už pinigus nusisamdyti ir ateityje turėti mentorių, jeigu taip gerai su mentoriu? Jeigu kas nors žinotų formulę, kaip viskas veikia, visi tada užsiimtų savo verslais, visi verslininkai būtų ir panašiai. Taip nėra, kasdien tu susiduri su iššūkiais ir tu turi juos spręsti. Taip, aš iš tikrųjų panašaus gyvenimo devizo laikausi, kad gaunasi tik tada, kai darai, kai bandai padaryti, ne? Nes yra labai daug žmonių,
kurie skundžiasi kažkokia savo bloga situacija, bet jeigu jų paklausi, ką tu padarėjai, kad tai pakeisti, atsakymas nieko. Tai iš tikrųjų reikia daryti ir jeigu tu darai kryptingai, anksčiau ar vėliau, tu pasieksi norimo rezultato. Va šita prasminga fraze ir pabaigsim. Ačiū tau, sėkmės. Ačiū. Keista patalpa. Vat, neįprasta. Jo, toks vat nėra jokio aido, jokio atspindžio, vat, ir tas garsas yra vat čia šitoje vietoje. Daugam nerimo sukelia, nes tai nu, žmogui neįprasta, aplinkoje mūsų nebūna, kur garsas yra izoliuotas, atspindimas nuo visų patalpo čia, ką mes pasakom, viskas sugeria sienos. Ir sakai, kad čia tai šitoje patalpoje negalima ilgai būti, ne? Rekomenduojama iki kelių valandų. Kelių valandų. Žmogus tada pradeda girdėti savo širdį. Ir visokius kitus vidinius balsus. Aha, tačiau už bausmę, kas nepasiekė planų, galima uždaryti keliom valandų pardavėją pergalvoti. Taip, savo ta morka iš užpakalio. Kiek kvadratų, didžiulė gamykla, kiek kvadratų? Virš 40 tūkstančių. 40 tūkstančių kvadratų. Taip, su sandėliais, su gamybinėm, su administraciniam patalpom. Na gerai, startas pradėjot nuo garažo? Taip. Kaip? Tradiciškai. Kadangi subirėjus Sovietų Sąjungoje Lietuvoje visko trūko. Nebuvo. Bet kokios prekės to tarpu ir nebuvo vėdinimo įrangos. Kažkokie pramoniniai, sovietiniai buvo palikimai, bet visos tos, ką dabar turime, vadinam vėdinimo įrangą, patalpoms jų nebuvo. Atsitiktinai, mano tėtis rado skelbimą laikraštyje, kad ieško vienas didelis švedų gamintojas atstovo Lietuvoje. Kodėlgi ne, kas ta vėdinimo įranga, įdomu, jeigu aš nežinau, vadinasi ir kiti nežino, bet tikėtina, jeigu reikia Švedijai, reikės ir čia. Mhm. Tai tiesiog prasidėjo atsitiktinis bendradarbiavimas ir atstovavimas šito gamintoje. Kaip distributorius pradėjo? Kaip distributorius. Per visą Lietuvą turėjome sandėlį didžiulį ir pakankamai gerai sekėsi. Aš tuo metu dar mokslus krimtau pradinėse klasėse, o tėtis užsiėmė šitą prekybą. Ir kiek teko girdėti, kiek aš jau tada pamenu iš tų laikų, kad tikrai gerai sekėsi ir augo eksponentiškai. Mhm. Jeigu taip gerai sekėsi, kokiu momentu įvyko lūžis, kad sugalvojo, kad reikia patiem pradėti gaminti? Šitas švedų gamintojas pagalvojo, jeigu taip gerai sekasi Šiaulių mieste, tikėtina, kad Vilniaus mieste, Kauno mieste, Klaipėdoje sieksis dar geriau suradus dar papildomų distributorių. Pristatė, paaiškino, kad tai prekyba vyksta kiekvienam mieste, netgi turėjome ofisą su adresais, su žmonėm, bet jis tiek priėmė sprendimą pats imtis distribucijos. Mm-hmm. Po to sekė dar kelių gamintų, taip pat švedo distribuciją, bet per tuos metus išmokom ir supratom, kaip tą gaminti ir kadangi tokie nepatikimi partneriai buvo, nusprendė pradėti nuo elementarių, nuo vamžių gamybos iki vėdinimo renginių, ką turime šiandien. Aha. Tai žodžiu nutiko taip, kad gamintojas pamatė, kad jums gerai sekasi ir nusprendė pats čia imti šito verslo? Taip, tai buvo švedų gamintojas, kuris mėgino mus nupirkti, kai mes nutraukėme bendradarbiavimą su juo ir pradėjome gaminti ir sėkmingai augti eksponentiškai, jam pradėjome trukdyti rytų rinkose, ypatingai Pabaltijoje, Rusijoje, vienas iš pagrindinių konkurentų, tai paprasčiausias sprendimą norėjo priimti, turėdamas pinigų, nupirkti mus. Ir tikėtina darė prielaidas, kad jeigu taip gerai sekasi saldai, reikia pradėti gamybą jiems Lietuvoje ir trumpesnis kelias yra nupirkti. Mes turėjome savo planą ir viziją, dėl to nesutikome ir jis Ukmergėj pastatė savo gamyklą. Mhm, supratau. Bet dabar, kai esat užaugę, ne esat rimtas gamintojas, jau gaunat pasiūlymų dėl nupirkimo? Ypatingai pasaraisiais metais, sakyčiau, ne kas savaitę, bet kas mėnesį. Iš įvairių industrijų, iš investicinių, pastaruoju metu nemažai. Mhm. Koks yra EBITDA daugiklis, taip, jeigu taip grubiai tą formulę, ne, kad dauginam ten, nu, nepaisant viso turto, ten taip toliau, bet EBITDA daugiklis, koks yra šitoje industrijoje perkant tokią gamyklą? Geras, aukštas. Tai kiek paskutinių įsigijimų vyksta, kiek yra prieinama informacija, kiek mes kalbame su galimais investuotojais, nes mes atviri esam su visais kalbėtis ir matyti, koks tas 1+1=3, o gal net 4 gali būti. Šiandien yra taip, o kaip rytoj bus, viskas priklauso nuo situacijos. Tai jeigu normaliai įmonė veikianti, tai yra kaip minimum 10. Yra buvę mūsų industrijoje, kur turėjo aukštos pridėtinės daiktus ir tą rinkos segmentą, kurį norėjo įgyti, tai buvo 18. 18? 18, mūsų industrijoje.
Ok. Iš principo, va, kas žiūri ir kažkiek bent susidūrė su investavimu ar su įmonių kažkokiu įsigijimu, jau 10 yra daug. Taip, 10 yra nemažai. Yra daug. Bet, kaip pasakėjai, labai gerą pastabą, ne, kodėl kažkurie tai investuotojai arba tos pačios industrijos dalyviai, kodėl jie moka, atrodo, arba permoka. Dėl to, kad, kaip pats va, ir paminėjai, kad jie perka ne už, savo, ne už tavo EBITDAs, bet jie supranta, kiek jie EBITDų generuos, turėdami tave savo grandiniai. Taip. Tai jeigu sakai, kas mėnesį gaunat pasiūlymą, kodėl neparduodat? Matome planą ir tikslą, ką mes dar galime nuveikti, kai kiekvienais metais, pastaraisiais metais augome ir šiais metais augome, planas buvo 20, dabar 25% augome, užsakymų prasme dar didesnis backlogas yra nei 25%, tai matome šitą augumą, matome planą, ką dar galime nuveikti, turime žinių, tai... Mhm. Kai prasidėjo karas Ukrainoje, sustojo pasiūlymai? Pristojo, bet nesustojo. Mhm. Nes aš tokį vaizdą buvau susidaręs, kad šita rinka laikoma yra kaip karo rizikos zona ir, nu, va, girdžiu Nidoje atšaukinėje ten vokiečiai savo atostogas, nes ne va, tai čia karo zona. Buvo keli partneriai, kurie tiesiog pasakė, dabar ne metas turbūt keliauti, bet aš supratau iš tų žodžių, kad jie nesijaučia saugiai keliaudami į mūsų šalį. Bet pastaruoju mėnesiu turbūt visi tas yra nuovargis nuo karo, nežinau kaip pavadinti, arba supratimas, kad tos Baltijos šalies nelies, nes ir ten per daug įklimpė. Kad palėtėm šitą temą, jūs turėjot verslus Baltarusijoje, Ukrainoje ir Rusijoje, ne? Taip. Kaip pasielgėte ar kaip elgėtės? Gana greitai ir drastiškai. Aš priėmiau sprendimą, pasitariau su kolegom, ar jie taip pat mano, kad turime nutraukti bendradarbiavimą nedelsiant su tom įmonėm ir šalimis, kurios yra pripažįsto laikų teroristinės iš principo. Bet ten gamyklų neturėjot? Ten gamyklų neturėjom. Tai vat, distribucija kažkokia. Minčių prieš kažkiek tai metų turėjome ir partnerių pasiūlymus teikti gamyklą, tai džiaugiamės, kad tos idėjos atsisakėme. O Ukrainoje, Kyjeve turėjot? Turėjome ir turime partnerį, kaip tik atnaujinimo priekybą praeitą savaitę išvežėme pirmą mašiną. Į Kyjevą? Į Kyjevą. Tai užtruko, gal derinimų nemažai buvo, bet jie, su jais bekalbant, palaikėm nuolatos ryšį. Atsinaujino po truputį pradėti projektai, naujų projektų dar tiek nėra, bet esami tą prekybą bando gaivinti. Aha. Ir įdomus toks pastebėjimas momentas, tai tom pirmosiam dienom mes irgi skambinome su partneriais, kalbėjom kaip jūs. Tai jis yra irgi pakankamai turtingas žmogus, kuris turi distribucinį tinklą šildymo vedinimo įrangos. Mes jau daugelį metų su juo dirbame, gyvena Kyjeve, tai jisai priėmė sprendimą išvykti iš Kyjevo prie Kyjevo, nusipirko ginklų, lemenę, siuntė kaip jis atrodo, vaikų neišvežė, vaikai Rusy buvo, žmonai siūlė išvažiuoti, žmona neišvažiavo, žmona išėjo dirbti seselė. Tai tas toks, nu, suinspiravo labai tą pirmą savaitgalį ir tiesiog nebuvo bejonių, ar reikia dirbti toliau su Baltarusija ir Rusija. Tai mes po keletą dienų priėmėm sprendimą nebedirbti. Ir dar žinoma, ne, nežinau, kiek jūs čia tą pasakojat, bet jūs turit vietinį motelį, ar ne, kur esat ukrainiečiams? Darbuotojams ir atvykstantiems svečiam savo patalpose 9 kambarius, tai nedelsiant užleidome juos visus ukrainiečiam. Dabar pusė jų išvyko atgal, kiti sinomavo butus laikinai. Tuo pačiu jos ir maitinom valgyklą ir suteikėm, kaip sakant, visą tą galimą paramą, to, ko prisidėjom, ką galėjom. Supratau ir žinau, kad šitas verslas yra šeimos verslas. Taip. Man labai įdomi tema, ne? Aš galvoju, kad keičiasi tą nuomonę po truputėlį, kad kai vaikai perima iš tėvų verslą, seniau kokia būdavo nuomonė, kad va, nieko jis pats nepasiekė, ne, jam tėvai davė, nu ir jis atėjo į paruoštą vietą ir dirba. Ar sunkus yra iššūkis perimti tėtis valdę, ne? Taip. Gamyklą. Daugelį metų. Ar buvo iššūkis perimti gamyklą? Su kuo susidūrėjai? Vienareikšmiškai. Viskas prasidėjo nuo to, kad aš prisijungiu prie verslo po studijų baigimo. Įvairiuose padaliniuose teko dirbti ir vienok ar kitok reikėdavo bendradarbiauti su tėčiu ir spręsti klausimus. Tai tos nuomonės nepaslaptis dažnai įsiskirdavo, ar ne? Mm-hmm. Tai jau tada supratau, kad labai sudėtinga bus ir iššūkis ar vieną vadovaujančią poziciją užimti ar kitą, nes aš pradėjau nuo... Pirmiausias darbas buvo, kai dar mokykloje jau, tai reikėjo plytas krauti, valyti kiemą, tai nuo to pradėjau, tada sandėlys sekė ir gamykloje prie metalo apdirbimo teko padirbėti. Tai iki vadovavimo reikėjo dar užaugti ir augant vadovavimui supratau, kad man ir tėčių iššūkis bus, ir man iššūkis prie bendro stalo sėdėti ir diskutuoti ir to pačiu žmonėms įtampa, nes požiūriai kardinaliai skiriasi. Bet kuri kasdienį sprendimą priimant,
kad pasitikėjimo nebuvo, taip nebuvo. Aš tikėjau ir tėčio sprendimais priimamais, ir mano. Aš tiesiog manydavau, kad aš gerai žinau, aš turiu inovatoriško požiūrį, aš turiu net neargumentuotai, jeigu aš ką pasakiau, turėtų būti priimta kaip inovatoriška idėja ir daroma. O tėčiai turbūt to ir trūko argumentavimo, tinkamo pateikimo, dabar kad taip greitai gal ir neprisiminsiu, bet kokio pažiūrėjau, bet kasdieninėse smulkmenose, spalvos parinkime arba baldų parinkime. Elementariuose dalykuose mes įsiskirdavo nuomonės ir tiesiog dar gaudai to papildomo tokio darbę, kaip sakant, streso ir taip jo netrūksta dar šeimos santykiai. Priėmėm kartu sprendimą, bet tarkim mano iniciatyva, kad mums reikia to perėjimo, transitiono vadinamo. Ir jam, ir man geriausias variantas buvo iš išorės vadovas. Tai šiuo metu ne tu esi vadovas? Aš esu vadovas, bet tam perinamajam laikotarpiu aš esu nuo rugsėjo mėnesio vadovas. Supratau. Tai jūs laukiat, kol atsiras tinkamas kandidatas? Mes prieš 5 metus sutarėme su išoriniu vadovu, kad jis perima iš tėčio vadovavimą įmonį. O aš tiesiog buvau vadovų komandoje. O kiek laiko dar tėtis žiūrėdavo per petį, kai tu perima į vairą ir ėmėsi kažkokių sprendimų? Geriausias yra turbūt ir to įrodymas yra rezultatai. Šių metų rezultatai jau ir pirmų kelių mėnesių viršijo praeitų metų rezultatus. Tai vat nuo to laiko mažiau klausimų ir detalių ir gilinimus. Ir tas retesnis jo atvykimas į vadovų pasitarimus, į gamyklą pats turbūt signalizuoja, kad... Aha. Jisai pasižiūrė patinę balanso eilutę ir sako, okei, okay, o kad ten vidui kažkokių klaidų padaroma, jau nebe taip svarbu galbūt. Aš tengiuosi komunikuoti ir tas esminės klaidas, tų smulkmenų, nes smulkmenom reikia tada viską aplinkui žinoti visas kitas smulkmenas detalės, ar ne, bet tos esminius momentus ir planą, ką mes darome. Aš mačiau, kaip prieš tai buvęs vadovas išorinis, kuris virš 4 metų pas mus dirbo, kokias jisai klaidas darė, kokias jis gerasis praktikas, kaip jam pavykdavo atėti įtikinti arba pakeisti jo nuomonę ir iš tų aš klaidų mokiausi ir iš tų gerų sprendimų mokiausi, tai tą visą savo žinojimą apie patį tėtį kaip asmenybę ir tas gerasis vadybinės praktikas, kuris vadovas atnešė, jas dabar pritaikiau ir su IPU ir organizacijai ir tėčiai. Grįžtam truputėlį prie gamybos, ne? Kai mes vaikščiojom, pasakoju, kad jūs esate įsidėgę ir apribojimo teorijos kažkokią tai dalį, ar ne, galbūt lyno kažkokių tai dalykų, ar ne. Jūs tai darėt konsultantų pagalbą? Taip, turėjom kiekvienai temai konsultantų pagalbą, o sekančiai aš visada manau, kad yra geriau turėti žmonių, kurie turi įgavę šitos praktikos ir juos įdarbinti, arba jie būtų vadovų komandoje, arba visus komandos nariai. Ar gali pasakyti, kokius 2-3 dalykus, kuriuos, įdiegus gamyboj, tikrai davė efektą ir jie nebuvo kažkokie labai super sudėtingi. Apie ką mes ir kalbėjom žaliavų, atsargų visas valdymas, tai yra pagal dinaminį buferį. Tai turiu trumpai tariant per atsargų lygio nustatymas. Tikrai davė, turėjome to, ko reikia ir neturėjome to, ko nereikia. Vienas iš pačių principų. Ir ta pati apribojimo teorija, jinai yra plačiai taikoma. Mes organizacijai taikome ne tik tai gamyboje, bet ir pardavimuose, ir projektų valdyme. Taigi čia yra platis sritis, kurie tikrai džiaugiuosi ir yra reikšmingas pokytis. Dar žiūrovai, kas nesusidūrė su apribojimo teorija, tai bet greičiausiai visi yra girdėję apie butelio kakliuką. Ne? Tai čia tu nusistatai, kur pas tavi yra seriausia vieta, ne? Kai ją išsprendi, butelio kakliukas persikelia į kitą vietą. Ne? Ir taip nuolatos. Ir dar gamyboje grožis yra tas, kad tau nereikia pradėti investuoti, kol tu neišsigaudai butelio kakliukų. Tik pačiam paskutiniam etape jau pinigų. Geras klausimas. Ar reikia staklės užimtos 3 pamainom, ar ne? Iš tikrųjų, o kiek tos staklės dirba? Kiek yra jos aptarnaujamas, kiek yra ieškoma medžiagų, kada galima prie jų, kada galima bus pradėti, kiek tas pats operatorius padaręs tą operaciją tikrina tą, o staklės tuo metu stovi ir laukia. Tikėtina, kad staklės neišnaudojamos nei pusė tiek. Sakėjai, kad jūsų gaminėjai daugiausiai tai yra pramoniniai daiktai, ar ne? Didelė mokė. Komerciniai pramoniniai, taip. Pardavimas atliekat iš Lietuvos? Taip, mes tos pagrindinės mūsų funkcijos ar ne sukurti, vystyti, testuoti, gaminti. Ir mūsų verslo modelis yra, mes dirbame su partneriais, kurie distributina. Okay. Lietuvoje išskyrus Lietuvą turime savo komandą, kuri dirba su dideliais projektais. Po vieną vienetą, po kelis mažesnius projektus yra platintojai, kurie užsiema, o kur reikia kompetencijos, ypatingai derinimo per derinimo ir darbo su projektuotojais, darbo su investuotojais, su montuotojais. Paleidimo ypatingai didelių objektų, kad sklandžiai ir greitai pasileistų, mes tiesiogiai turime pardavimo komandą. Okei, buvo aktuali tema
Du metus mes turėjom ore sklandantį virusą. Aš galvoju, kaip sekėsi jūsų verslui, nes iš vienos pusės girdėjau, kad stojo statybos, investuotojai stabdė investicijas ar ne, tai automatiškai turėjo stoti jūsų užsakymai. Iš kitos pusės vėdinimas pasidarė kaip niekada aktualus, ne, kad reikia išvėdinti patalpas, kad reikia ten sterilizuoti orą. Ne. Kaip sekėsi jūsų verslui per COVID-ą? Ir taip, ir taip. Kai pirmasis šokas įvyko ir visi užsidarinėjo, tai statybvietės, Lietuvoje nebuvo užsidariusi statybvietės, bet tarkime, Prancūzijoje, Belgijoje, Anglijoje, tiesiog tu negali statybvietę dirbti. Statybininkai ir tie turėjo būti namuose sėdėti. Tai tiesiog partneriai sako, mes nebegalime pasimti daiktų, nes pas mus pilnas sandėlis, statybvietė net nepriima tų daiktų. Tai buvo keletą mėnesių kritinių, kur apyvarta krito per kelis kartus. Bet laimė, kad mes vežame ne į vieną rinką, o įsibarstė yra, tai vienos užsidarė, kitos atsidarė, tas toksai buvo trendas. O paklausa jinai pas mus yra labai inertiška. Tam, kad tu nuspręstum turėti vėdinimo įrenginį, tam kaip televizorius neužtenka nusipirkti ir čia ir turėti. Yra oro valikliai, kurie būtiniai pastatomi ar pramoniniai, tai juos paprasčiau, bet būtent vėdinimą įsirengti, kas iš principo padeda sumažinti viruso plitimą, tinkamas vėdinimas. Yra inertiškas dalykas, tai reiškia, aš turiu suprojektuoti, ar tai renovacija, ar tai nauja pastatą statant, kad ten būtų vėdinimo sistema. Ir tai užtrunka, kaip žinom, statybos metai. Mhm. Tai tiesiog sustabdyti taip greitai nebuvo įmanoma, ar ne? Taip. Tai paklausa, šitas pandemija mums davė mūsų industrijai papildomą, kaip sakant, pospyrį vystytis. Forbes atlikto tyrimo duomenimis 57% įmonių galvoja, kad yra neįdomios hakeriams. Arba kad yra per mažos ir jų duomenys nieko neužkabins ir jie netaps atakos objektu. Ir tos kompanijos klysta. Nepriklausomai nuo jūsų dydžio, šiuo metu visos kompanijos yra įdomios. Netgi va, mano kompanija, ar ne, BIPA, 40 žmonių dirba, nedidelė įmonė. Bet kas dvi savaitės mes patiriam tam tikras atakas ir esam susitvarkę savo ūkį, susigeneravę slaptažodžius, pasižiūrėję, kad būtų dviguba apsauga. Tai ir jums tą rekomenduoju pasidaryti. Mūsų laidos partneris NordPassas turi jums sprendimą. Jūs galite nepriklausomai nuo jūsų kompanijos dydžio susitvarkyti savo slaptažodžių ūkį, susižiūrėti, ar tie slaptažodžiai nėra nutekinti, ar jie yra pakankamo saugumo. Ir tą jūs galite padaryti įmonės mastu, peržiūrint ir nustatant taisyklės visiems kompanijos darbuotojams. Po šito video turėtų būti nuoroda į NordPasso paslaugos aprašymą ir specialų pasiūlymą skirtą mūsų laidos žiūrovams. Taigi naudokitės. Vitaliu, žiūri va nedidelių verslų vadybininkai, savininkai, vadovai. Ir galvoju, o kaip tu patekai į proto industriją? Kai pradėjau gyveninti savo norą, kai pasakiau savo, kad noriu ir aš turiu ten būti, tai užtruko neilgai. Aha. Bet iš pradžių padariau tokį pirmą žingsnį, tiesiog brūkštelėjau žinutę. Į kurią kas nors sureagavo, ar ne? Ne, bet ir teisingai padarė. Nes tokį žinutę ir nereikėjo reaguoti. Tik tą parašiau ten gal apie 11 vakarą. Pamačiau, kad perskaitė, tą galvoju, nu gal atrašys ryte. Ryte neatrašė, pato susimašiau galvoju, kodėl neatrašė. Vat ar aš tikrai padariau, ką aš galėjau, kad man atrašytų, ar sudominau kitą pusę. Nes tokių žinučių tai turi, nu, tikrai ten daug. Pagalvojau, kad ne, parašiau, turbūt vis dėlto, nu, neverta žinoti, dėmesio. Mhm. Okay. Po kurio laiko vėl važiuoju namo po darbą, galvoju, nu, reikia dar kaip nors parašyti, bet tokia didesnė žinoti. Parašiau, ne. Ir vėl nepaėjo. Pats. Ir tada kaip tik pusličiai buvo. Aha. Per pusličius atėjau šiaip, neturėjau minties kažkokios daugiau, šiaip atėjau į pusličius, tiesiog pasižmonėt. Aha. Ir besiklausant galvoju, nu, kodėl vat, yra proga. Elikas šalia, kas man trukdo paimt, prieit, užkabint. Ir nu, bent jau tada tikrai galiu pasakyti, kad padariau viską, ką galėjau, kad nu, neims, tai neims. Ta. Bet va, atėjau, pakalbėjau, užkabinau, aišku, mintise pasiruošiau, ką aš noriu pasakyti, kokią tą žinutę ištransliuot. Čia iš tikrųjų tas ir užsispyrimas, nu, matyt, keletas dalykų yra. Užsispyrimas,
tada kiek tu esi įdomus, kiek tu esi pasiruošęs. Nes lygiai taip pat aš irgi vakar skridau lėktuvu ir šalia manęs, dabar neminėsiu, bet labai puikiai Lietuvoje žinomas verslininkas sėdėjo. Nu ir koks mano variantas, aš galiu sėdėti ir praskristi ir tiesiog, ne. Bet nu, pasisukau ir sakau, nu, sukrito kortą, susipažinkim. Nu, pakalbėjom ir, prasme, ir mes tokių progų praleidžiam šimtais turbūt, kur tu nuleidi nosį, lyg tai nepatogo, kaip čia atrodys, žinai. Tai, nu, tiesiog kartais reikia, nu, jeigu turi tikslą, tu tai padaryk iki galo. Nu. Tai gerai, tai tavo istorija, nuo ko tu pradėjai, vat, parodykime tą istoriją, kuri mūsų užkabino. Tai prasidėjo nuo tokio, atrodo, banalaus gal dalyko, iš tikrųjų, su broliu kartu. Ta visa mano pradžia ir tokio užvedimo ant kelio, aš sakyčiau, brolis ten prisidėjo labai stipriai. Mhm. Nes kažką jisai pradėdavo, aš jam padėdavau, įsitraukdavau į tą patį, jisai pasitraukdavo, aš dar tą tęsdavau. Bet jisai kažką pradėdavo naujo. Tada vėl aš prie jo prisijungiu, kažką kartu padarom, jisai vėl nueina toliau. Tai pradinis toks dalykas, kuris labiausiai įsimintinas yra, kad įrašinėjom kompaktinius diskus ir tai darėm tokiu mastu, kad kai ateidavom nupirkti tuščių tų kompaktinių diskų, jau pardavėjai mūsų klausė, ką tu su jais darai. Aha. Tai atsakymas buvo kabinu ant sienos, man labai gražu. O iš tikrųjų, tai tiesiog... Čia prieš 20 metų kokia, ne, kai buvo ta mada įrašinėti ir visokius įrašus pardavinėti. Jeigu tiksliau, tai maždaug taip 23 gal metai. Aha. Tuo metu man buvo apie plus minus 14-13 metų. Pajutau tų pirmųjų lytų skonį. Aš šitą momentą atsimenu gerai, nes aš irgi bendrabutėje man teko gyventi, tai bendrabučios irgi klestėjo visos paslaugos ten nuo spausdinimo printerių į kompaktų įrašymą, žodžiu, studentai sukosi kaip galėjo. Taip, bet reikia nepamiršti, kad tuo metu dar nebuvo interneto tokio kaip šiandien. Tada buvo modemai, tai iš namų kažką dalyti internete, kažką gaut buvo pakankamai brangus malonumas. Mhm. Arba jeigu vaikas internete, tai telefonas neveikia ir mama negali kur nors paskambinti. Tai ten buvo kovas už liniją. Aha. O bendrabučiuose buvo greitesnis internetas, nenutrūkstamas ir taip toliau. Ir taip tai buvo tais laikais, sakyčiau, bendrabučiuos ne vienas esminių privalumų, kodėl ten reikėdavo gyventi. Mhm. Šiai dienai gal taip, nu, mažiau suprantama. Ok, gerai. Pradėjote pardavinėti įrašus, ar ne? Mhm. Kas toliau? Užsidirbai pirmus litus? Jo, užsidirbom, tada gavosi taip, kad susidraugavom. Reikėjo laikyti teisės, jau tom pradėjau domėtis, čia maždaug taip 5-18. Nusižiūrėjom, kas yra kelių eismo taisyklės, kokie ten būna klausimai, sukūrėm irgi savo programinį įrangą ir ją pradėjom platinti po mokyklas, vairavimo mokyklas, kurios mokina kitų žmonės vairuoti. Ir taip irgi sugalvojom būdą, kaip leisti ir mokyklai iš to užsidirbti, nes mes turim būti įdomus mokyklai. Mhm. Tai jeigu gerai atsimenu, valanda kainavo 5 litai, kad mokinys galėtų mokintis. Tai dabar tik neatsimenu, 3 mums mokyklai 2 arba buvo atvirkščiai mokyklai 3 mums 2. Da kartą per mėnesį važiuoja tas mokyklas, surinkti pinigus. Ir visi laimingi. Ir jau buvo vienas iš tokių startų, kur pajautė kažkokį tarsi abonementą. Visai patiko. Sekantis žingsnis, kadangi programavimas jau buvo toks labiau įaudęs, įdomesnis jau pasidarė, pamačiau problemą, kad žmonės talpina į skelbimų portalus skelbimus, kad kažką parduoda. Kažkas telefoną parduoda, kažkas ten skelbėjo mašiną ir taip toliau. Nes skelbimų portalai buvo vienas iš tokių pagrindinių prekybos variklių. Pamačiau, kad nėra ten kažkokių apsaugų ypatingų, lengvai viskas daroma, bet buvo nepatogu, nes skelbimų portalų buvo gal kokių 10-15 pagrindinių, o tą patį skelbimą tau užtrunka patalpinti. Iš problemos atsirado sprendimas. Padariau irgi programėlę, kur tu gali pas mane suvesti tą skelbimą, nurodyti kitų skelbimų portalų atitikmenis, į kokią kategoriją tavo skelbimas turi patekti, kas kiek laiko, paspaudi vieną mygtuką ir robotukas viską padaro už tave. Ir tai gyvavo tol, kol skelbimų portalai nepasidarė protingesni. O įdomesnė istorija buvo, kad iš vieno skelbimų portalo netgi surado, paskambino, tik prisistatė kaip kriminalinė policija. Tai pirmos minutės pokalbė buvo tik nedrasu, kaip čia taip. Nors, kaip ir, nu, nieko nelegalaus nėra, aš, kaip slėt,
netenkiu jų veiklai, netenkiu jų serveriams ir panašiai, bet tai buvo tam tikra prasme automatika vis tiek, nors anksčiau tai dalydavo tiesiog rankom, tai aš tik suautomatizavau, tai nieko daugiau. Ir neleisdavau, vis tiek turė prievolę, kontrolę, neleidau daryti ir mislybimą kas minutę. Vis tiek buvo mažiausias, man atrodo, laikas valanda, kad tai nebūtų irgi jau per daug. Nes eidavo strautas ir žemyn stumdavosi, ne? Jo. Ir tu visi keldavai tą pačią žinutę, kas kažkiek laiko. Jo, bet leisdavau, automat. Kad traptų žinučių būtų tam tikras vis tiek kėtis, kad nebūtų taip, kad vienas įtelė iš karto 50 savo slibimo. Nu, nesmagu. Taip. Vis tiek turi būti ta etika, normos kažkotės, tai ta iš savęs kartais kaip prievolė duodu, nors tai nepatinka kartais ir klientam, bet nu, to reikia, kad tai būtų šiek tiek organiškai. Ir po to jau atsirado tai, kad universitete bebūdamas, pirmam, antram kurse vienas pažįstamas paprašo tinklalapį, antras pažįstamas paprašo tinklalapį, tai kadangi tais laikais buvo toksai pati dar irgi pradžia, tai buvo ten 2006-2008 metai, netgi anksčiau, maždaug taip 2004 gal netgi. Tai vienam kitam padarai, po to kažkokią parduotuvę padarai, kurią dar pradžioje net nesupranti, kaip turi viskas veikti, bet kaip ir atlieka tą savo funkciją daiktas. Tada atsirado daugiau klientų, tada sugalvojau nekilnojamam turtui, ko te galima būtų irgi programinį įrangą daryti, kaip ir panašiai kaip slibimų portalais sprendėm slibimų problemą, tai su nekilnojamu turtu ta pati problematika, tik ten truputį kitokie slibimai. Ir tai buvo 2007 gal vidulys, kol derinom, gavau tokį atsakymą, kad žinai, bijom, kad išvažiuosi braškius klient. Sakau, nu ne, neišvažiuosi, taigi... Yra sutartys, yra aiški suma, ką aš turiu padaryti ir jūs man mokėsit po darbų. Sako, žinai, ne, nepasitikim. Ir kadangi prieš tai buvo vienas nepasitikim, čia buvo nepasitikim, tai po kelių dienų nuėjau į registro centrą ir duokit man OB, nes su OB žmonės labiau pasitikė negu individualią veiklą, nes bijo, kad išvažiuosiu braškės kent. Taip atsirado ta įmonė. Prasidėjo tie patys vis tiek, kaip ir veikla nuo to nepasikeitė, tiesiog taip tapo kitą formą iš individualios veiklos. Ir irgi natūraliai klientai padiktavo, kur reikia, kad kai sukūrė porą parduotuvių, vienos parduotuvės atsisakė, gavosi, kad jiems jos nebereikia, bet jie pinigų prasme viską sumokėjo. Sako, nu, dalyk su jie, ką nori. Sako, parduok kam nors, uždirbsi dar daugiau, gerai. Atėjo ir atėjo žmogus, sakau, parduotuvė 5000 litų. Sako, ne, neturiu tiek pinigų, bet galėčiau ten kas mėnesį po 100 duot. Turiu parduotuvę kažkotę. Sakau, žiūrėk, turiu va tokį daiktą, noriu, mokėk po 100, bet gausi va šitą. Ne kažką kitą, vat būtent tokį daiktą. Sako, tink. Buvo įdomi. Atėjo kitas ir jie sako, už tiek nenupirsiu. Sakau, tai žiūrėk, o gal nori irgi 100 mokėk, ar 150, ir turėk va tokį daiktą. Noriu. O, tai gal čia visa idėja. Irgi kažkoks standartizuotas daiktas, kažkoks abonentinis už jį mokestis, klientas nežino to labiau, ko nori, tai kaip ir visai faina, aš duodu paruoštą daiktą, jis jo naudojasi, sprendžia savo verslo uždavinius. Ir tada šiek tiek teko padirbėti prie to ir paleist. Vat, tai pradėmė tas versijas LT, kad standartizuotas sprendimas, kurį galima už abonentinį mokestį naudoti. Tai be abejo, jį ten reikėjo šiek tiek jau daugiau perdalyti, adaptuoti taip, kad klientas galėtų jį naudoti ir nebūtų visos vienodas tos parduotuvės, nes pirmas dvi tai buvo visiškai identiškas. Ir taip prasidėjo ta įdomiai pradžia. O kas buvo nutikę? Pas jūs buvo darbuotojų pokyčiai nemažė, ne? Ten nuo 3 iki 5, iki 16 ir atgal ir taip toliau. Jo, kadangi pirmus, atlyčiau taip netgi 7 metus, aš tai vadinu, ieškojom savęs. Tai iš pradžių koncentravimės labiau taip vadinamus tos individualius sprendimus, kur tiesiog standartiškai turi gauni projektą, vykdyti tą projektą, patenkini to projekto lūkesčius ir turi dalyti sekantį projektą. Tai kai projektų turi daugiau žmonių pasamdyti, padarai tos projektus, gauni pinigų, bet jeigu tik tai pardavėjai nepadaro tam tikrų pardavimų, neturi užsakymų, tavo fiksuoti kaštai, tai nekinta nuo to. Tai teko vieną kartą išsiplėsti iki 12 metais, iki 13, man atrodo, žmonių, ir tada sumažėjom iki 2, nes, nu, tiesiog nepasisekė, bet... Koks jausmas? Turi 13 ir staiga lieki vienas su kitu darbuotoju? Keistas jausmas.
blogiausia... Buvo neviltis tokia? Ne, nevilties gal nebuvo, labiau buvo supratimas, kad kažką darau ne taip. Tarsi, bandau, bet kažką darau ne taip, reikia daryti taip. Nemaloniausia tai turbūt atleisti žmogų, nes priimti visada malonu, atleisti visada skaudų nemalonu, nes įsijauti į tą žmogų. Bet sumažėjom, susitvarkėm, tada mažesnėm apsukom pradėjom daryti tą patį iš tikrųjų. Ir iki 2015 metų kaip ir darėm tą patį, bet streso daug, pinigų kaip ir apyvartai daug, bet pelno nelabai lieka. Tada supranti, kad šalia yra tas produktas, kurį tu nevystai kaip pagrindinį, bet jisai turi tam tikrą abonentinį mokestį jau sukaupęs ir gal tada reikia jį labiau koncentruotis. Ir 2015 metais priėmėm sprendimą, kad stabdom tos individualius visiškai projektus. Mhm. Nes nesugebėjom teisingai pastatyti procesą. Čia gal iš tikrųjų taip tai vardinčiau, nes kad jos galima daryti ir ten galima uždirbti taip, bet nesugebėjau užtikrinti ir srauto jų, ir teisingo projektų valdymo tai dienai. Tai likom šešiese ir pasilikom tik tai va, šitą versijos LT produktą, kurį ir pradėjom vystyti. Tai nuo 2015 metų, kai dėmesys nukrypo tik į jį, jisai ir labai stipriai pradėjo aukti kiekvienais metais. Praškai mažesnio negu 30% augimo neturėjom. Tai buvo ir po 50, ir po 100. Mhm. Pagrindinis turbūt variklis tai pandemija buvo, kur tiesiog staiga visai prireikė, ne? Taip, visus uždarė. Ir tai dienai, kadangi žmonių dar nebuvo daug, prioritetas kokybė, kaip visada, ir tu turi telefono skambutį atsiliepti, kažką dar atrašyti esamiem klientam, parduoti naujiem ir taip toliau. Tu tiesiog fiziškai to nebespėjai, tai darbo metu kalbi telefono, po darbo pabūni su vaikais, vaikai nueina miegoti, sėdi prie kompiuterio ir toliau darai kažką iki nakties. Tai pirmi porą mėnesių, kaip kolegė sakė, tai buvo taip, kad dieną dirbi, vakare verki ir dirbi toliau. O kaip tau sekasi su programuotojais, ar ne? Dabar tokia kova rinkoje yra dėl programuotojų. Kaip tu elgiesi? Samdai, ta prasme, tiek, kiek prašo mokė, ar imi kažkokius jaunus nepatyrusius ir mokinė, ar profus bandai prisitraukti? Kaip elgiesi? Su prisitraukimu sunku. Čia galiu džiaugtis, kad pas mus rotacijos beveik nėra. Per 14 metų turiu apie 38, man atrodo, darbas sutartis. Su programuotojais taip, tai yra sunkiausia turbūt čia dienai bendrai rinkoje pozicija, nes algų prasme tikrai turi mokėti nemažai. Mums gal kas padeda, kai mes nebesam mažas žaidėjas rinkoje. Mažas, tai turiu minį, kad mes skaičiuojam, kad Lietuvoje mūsų iki pandemijos buvo maždaug taip kas šešta elektroninė parduotuvė Lietuvoje mūsų. Po pandemijos dabar sunkiau suskaičiuoti, kiek studentai dar prigamino elektroninių parduotuvių, bet plius minus kas dešimtą vis tiek mūsų. Tai mum dar pavyksta sumotyvuoti tom, kad mes nesam mažas žaidėjas. Mano tada jau uždavinys padaryti taip, kad jiem čia būtų įdomu. Tiek darbų prasme, tiek kolektyvo prasme, tiek užmokesčių prasme. Abonentinis verslas pas tave iš dalies yra, ar ne? Mhm. Tai galima vadinti abonentiniu verslu. Tokie verslai yra mėgiami investuotojų ir prie tam tikro dydžio juos perka. Norėtum parduoti? Parduotum savo verslą rytoj? Nu, nėra nieko neparduodama, yra per maža suma. Bet, skimtai, vieną kitą kartą šią temą kalbėjom. Mhm. Neatmetu tokios galimybės, kad taip ir įvyks ilgainiui, ypač kai dabar pasidarėm dar didesnį. Atviras ir pardavimo klausimams, ir investavimo klausimams, taip sakant, pats aktyviai neieškau, nes tai nėra verslas, kurį aš statau dėl pardavimo. Mhm. Pati verslo ideologija nėra, tai aš jį statau dėl pelno, o ne dėl pardavimo. Bet ar gavus investicijas norėčiau pasiekti daugiau? Norėčiau. Ta pačia prasme, kad išsiplėsti ir kitas rinkas ir irgi turėti lokalizuotus sprendimus kitose rinkose. Ir čia tikrai su pasauliniais žaidėjais galime duoti jiems į kaulus, kaip sakant. Mhm. Tai manau, kad šitos temas man būtų įdomios. Įdomu būtų ir gal net iš tikrųjų investavimas būtų įdomiau negu prasidavimas, arba tada investavimas, užaugimas iki daug didesnio ir tada prasidavimas. Neatmetu tokios galimybės. Ok. Tai va, jeigu kas turit pinigų ir galvojat, kur juos padėti, galit pasikalbėti su Vitalijumi, ne?
kaip minimum rasim kažką bendrą. Dovilė, tu užsiminėjai apie tai, kad didieji norėjo arba nori jūs kartais apeiti. Čia tokia, netgi tokia klasikinė baimė yra, kada tu turi gerą produktą, atrandi jį iš populiarinį, atvedi į tinklus ir pas mus yra tai buvę, kai mes kažkokį produktą nuvedam į tinklus, jie pamato, o žiūrėk, neblogai parsiduoda ir tada skambina ir sako, mes čia dideli, mūsų 100 milijonų apyvartos, mes čia tikrai būsim geresnis partneris negu kažkokia maža, keletos merginų komanda iš Kauno. Kaip panaikinta baimė? Kaip jūs su to susitvarkėt? Ar buvo taip, kad jūs apėjo, kad pavyko jūs apeiti? Čia buvo gal vienas iš tų, kurie sakė, kad ne, nedaryk, nes taip atsitiks, nes tokiem dideliem vilkam čia easy, bet bei vilko neiki mišką. Aš negalvojau apie tai. Aš visai, kad kažkaip vadovaujusi to žmogiškumu, kad jeigu tu įdėsi pastangų ir parodysi rezultatą, nu partneris tavęs neatsisakys. Plius visada, pavyzdžiui, šiuo atveju mes dirbam su vienu brandu, ar ne, mes dedam max pastangas, kad jį išvystyti. Jeigu tai yra kažkokia verslo dovanų, tarkim įmonė, ar ne, ar tai yra, nežinau, ten elektronikos parduotuvė, jinai turi kelis prekės ženklų gertuvių. Ir nei, kaip pasakyti, nei žiūri tik į verslą. Jeigu labiau pirks vienas gertuvės, tai nei orientuosis į tą, kur yra didžiausias nu, pelnas. Taip. Mūsų atveju mes neturėjom kito pasirinkimo, tik tai reklamuoti būtent šitą prekės ženklą, nes dirbam su vienu prekės ženklu. Ir automatiškai atsiranda tada pardavimai. Turit sezoniškumą? Turim. Kada geriausiai eina? Vienareikšmiškai 70% pajamų gauname paskutinį metų ketvirtį. Ar dirbat su influenceriais? Dirbom, nuo to startavom, buvo tikrai labai gerai. Šiandien dienai turim tokius kaip ambasadorius arba influencerius, kurie numinė visiškai. Kodėl sakai, buvo labai gerai? Buvo pati pradžia. Tada atsiperkamumą matuodavom per elektroninę parduotuvę. Buvo toks dalykas, kad nu, viskas natūraliai labai, kaip pasakyti, organiškai rekomenduoja, ieškodavom pagal mūsų, nežinau, stilistiką, vertybės, kad žmogus sutaptų, daugiau būtų į tvarumą orientuotas ir tikrai žmonės tikėjo. Šiandien dienai nu, tas hashtag reklama, nu ir mum patiem jau toks gaunasi, jeigu žmogus turi daug followerių, mes užsakom reklamą, kitą dieną matom, kad jis eina su rankinukis, su plastikiniu buteliuku. Noriu mums toks kičas. Parsidavė už reklamą, turi ir nu, tiesiog pamatėm, kad neefektyvu. Aš galvoju, jeigu mes išeitumėm į vaikščiojom Laisvės alėją ir 10 žmonių sustabdė, paklaustumėm, kas tas yra tvarumas, apie ką čia, ką reiškia tvarumas. Kaip tu galvoji, kiek iš jų atsakytų? Nu, šiandien dieną aš manau, kad visuomenė yra pribrendusi. Ir ypač tokiai Laisvės alėjai, tai ypač jaunimui jie tikrai žino. Ir jie tikrai eina į tai. Aš galvoju, gertuvė yra pasmerkta iš dalies, kaip kroksai, ne? Kai kroksai padarė savo gaminį, per daug tvarę, kaip netvarė, labai, nu jo, patvarę medžiagą panaudojo. Ir bėda tame, kad tu nusipirki tos kroksus ir tau 10 metų nereikia kitų kroksų, nes jie nesusidėvi tiesiog, ne? Taip. Tai su gertuvė irgi, aš nusipirkau vieną gertuvę ir viskas, ir man antros tai nereikia. Ir kada aš ją panaudosiu kitą? Nu, niekada. Kodėl mums sekas ir kodėl reikia, ar ne? Dėl to, kad daugiausiai draugavim su verslu. Verslas gertuvė deda į welcome packą. Kas yra welcome packas? Kai ateina darbuotojas į darbą ir gauna tokį, nu, sveikas atvykęs krepšelį. Tai būna gertuvė, kiti deda galbūt šinukas, papkė, nu įvairiai. Mhm. Bet gertuvė tikrai dažnai įdeda. Ir pirmas dalykas, tai didelė būna darbuotojų kaita. Tai va, tai iš to perka. Mūsų bestselleris tai yra stiklas. Žmonės tikrai mėgsta vandenį gerti iš stiklo, nu tai turim tendenciją dūšti. Aha. O stikliniai yra tam taip, įdėklose. Minkštame, ne? Mhm. Tiesiog mes daugiausiai komunikuojam apie tai, kad iš stiklo, daugiausiai investuojam į reklamą, bet tai yra mūsų bestselleris numeris vienas. Kiti žmonės perka tiesiog įdėklus po to derina. Pavyzdžiui, dabar turim tokį kaip tikslą padidinti krepšelį, ar ne? Tai siūlom, tarkim, pirkti ne naują gertuvę, bet įdeklus. Tai žmogus gali savo gertuvę aprengti prie savo galbūt to dienos outfito. Nu, okei, okei. Kokio dydžio šiandien yra jūsų verslas?
Skaitome smulkus verslas esam. Kiek padarėt pardavimų pernai? Mūsų apyvarta buvo beveik 400 tūkstančių. 400 tūkstančių iš gertuvių. Nieko savo. Gerai, aš galvoju, kad 400, gerai, pusė milijono iš gertuvių tai yra riba, stogas. Ką toliau veiksit? Realiai orientuojamas į tos produktus, kurie padeda sumažinti to išmetamo plastiko pakuočių kiekį, ar ne? Kaip minėjau, kad gertuvė sumažina tą. Nu, tai dabar mūsų stepsas, mes labai tikim kavos podeliais. Taip. Nes tikrai kavo žmonių gerinčių yra labai daug, rinka yra labai didelė. Visi komunikuojame apie tai, kad turėkime savo nuosavą podelį. Nu, galėtume vėl būti tas brandas numeris vienas, kai paklausi, kokį termo podelį nusipirkti, kad būtų eko. Mm-hmm. Kai pradėjau savo verslą, darydom tokį rinkos analizę, nu, vat, kiek kas ko žino. Ar ne? Tai forumuose rašydavomės, kokią gertuvę rekomenduotumėt, arba kokia gertuvė pati geriausia, ar ne? Ta, kur būna grupose. Ir ten visi surašo. Ir tais laikais rašydavo kitą prekę ženklą visiškai konkurentų. Ir su komanda sakau, nu dabar aš norėčiau tikrai, kad vat, po 2 metų parašys kokią gertuvę ir visi rašytų eko. Ir mums pasisekė. Bet gertuvė tai yra tik tai indelis. Kaip, kas čia gali būti gero ar blogo jame? Suprantu, termosas. Nu, va, termosas gali laikyti, ten, nežinau, 4-6 valandas šilumą. O indelis, kame gerumas jo? Bet kuom jis geresnis už kitus? Gertuvė mes turim realiai yra ir stiklo, ir plastiko, ir termo gertuvė, ir turim net išmanės gertuvės. Kas yra išmani gertuvė? Išmani gertuvė tai yra skirta tiem, kurie negeria vandens ir kad nuolat priminti. Aš galiu pademonstruoti. Kaip pipsi, ar pademonstruoti? Nežinau, čia gerai matosi, va... O, mirksi? Jo, ateina laikas, kada jau laikas atsigerti ir tau siunčia priminimą, kad jau atėjo laikas tau atsigerti. Tai viskas instaliuota yra į telefono appsą ir dienos eigoje, kai atsigeri, jinai nuskaičiuoja, kiek atsigeri ir dienos gali matyti, kiek išgeri, kiek trūko, kokia tau rekomenduojama norma yra. Ir net iš klientų gavom tokį pastebėjimą, aišku, ten ne mūsų rinka buvo, bet jie rado sprendimą vyresnio amžiaus žmonėm, kurie negeria. Tai jie duoda gertuvę vyresnio amžiaus žmonėm, nu, pavyzdžiui, ten tevams savo, kur jiem labai svarbu gerti ir nedaug, o programėlė atsisiunčia savo. Ir jie mato, kiek įgoje... Ir pipsina tevams pastoviai. Tevams pipsina ir jie mato, kiek jų tėvai išgėrė vandens. Arba mama gėlės palaisti iš tos gertuvės. Na, arba taip. Ne, mūsų gyvenimas tai yra vienas didelis appsas toj bus. Jūs dalyvavot programai, norėjot patekti pas Svedbanką į kiekvienas galę, ne? Taip. Mes turim tokią rubriką nedėlę. Ir jūs nepatekot? Ne. Haha, o mes vis tiek jūs nufilmavom. Mes nepatekom, bet gavom labai daug, tikrai, kaip pasakyti, progų. Gavom mentorių, kuris šiandien mus mentoriauja ir padeda, kaip pasakyti, eiti link savo tikslų. Nes viskas prieš tai daugiau buvo intuityviai, pildant Excelio lentelę, kad metų gale galėtum pasižiūrėti, kaip čia kas kur vyko. Bet per daug prognozių nebuvo. Dabar, vat, kaip pasakyti, prognozuojam, biudžetuojamės, žiūrim, kaip sekasi, analizuojam. Nu gerai, paklausiu. Kaip tu gali subiudžetuoti kitiems metams, nes tu juk nežinai, kada kilo žmogui noras pirkti? Žiūri 2-3 metų praėjusius pardavimus, taip. Turi tam tikrus sezoniškumus, aha. Verslą šiek tiek sunku prognozuoti, ar ne, kada jis ateis ir kada jam reikia, bet vis tiek yra, nu, tapsime, kol kas mums prognozuotis sekasi visai neblogai, išskyrus šiek kelius mėnesius. Bet... Visada pataikote prognozę? Nu, ne visą laiką. Nu, bet kur... tiek, kiek suplanuojat, maždaug tiek ir padarot. Neskaitant tų praėjusių čia mėnesių, kur truputį viskas išsigė. Aha. Bet dabar vėl atstojam ant kojų, taip kaip ir... O kaip jūs planuojat? Pažiūrėt, kiek per paskutinius 3 metus augot ir tada sakot, kad maždaug tokiu pat tempu ir auksim. Šiaip grubiai augom kas metus apie, buvo pradžioj 26%, po to 24%. Yra šiek tiek tas mažėjimas, bet nu, už sumos ir kiek į tie gaunasi visai kitokie. Tai prognozuojam panašiai, kaip praeit, nu, tą augimą panašiai, kaip praeitis metai. O kas nutiktų, jeigu neplanuotumėt, kiek parduosit, neprognozuotumėt? Tai negalėtume biudžetuotis išlaidų, pagal tai orientuojamės. Kai mažas verslas, kai rinkoje tiek pasiūlymų, IT kompanijų, fintechų visokių, ne, kurie pasaulyje kažką veikia labai prasmingo, kainuoja milijardus. Kaip tau sekasi į šitą mažą verslą prisitraukti žmonių, kad jie pardavinėtų gertuves? Tikrai sunku. Vienintelis stabdis, dėl ko negalim judėti ir eiti prieki, tai yra žmogiškieji ištekliai. Nes dabar atrodo, jeigu geras, nežinau, specialistas, tai jisai nori eiti nelietuviško kapitalo įmonę
jie nori eiti didesnį kolektyvą ir sunku prisitraukti žmonės vat, nedidelį kolektyvą. Tai kol kas mano praktikoje veikia, tai yra studentai, kurie ieško ir kurie pato lieka įmonėje. Tai nes ir dabar, pavyzdžiui, ieškom pardavimų žmogaus ir labai norim, kad ateitų profesionalas ar ne, ir nu sunku. Atrodo, ir atlyginimą siūlom tikrai konkurencingą viską, bet... O kiek siūlot? O, gal kam nors reikia darbo? Kiek siūlot atlyginimą? Ne, tai negaliu pasakyti nuo žmogaus, kaip pasakyti, priklauso, bet mes tikrai, nu, kaip esam pasiryšę specialistui mokėti, jeigu jisai, nu, turi, kaip pasakyti, norą ir ambicijų va dirbti ir uždirbti, ar ne? Nes pas mus tikrai laisvos sąlygos, nu, tarkim, galima dirbti iš namų, iš, nežinau, Ispanijos ir dar kažkur, ar ne? Faini klientai, nu, tikrai nuostabūs klientai, visi įmonės, kurios perka, nes mes, nu, ieškam vadybininko bent jau šiuo metu, kuris dirbtų su verslo segmentu, B2B būtent. Jaunesniem žmonėm po universiteto, kai jie pasiekė nu, tokį vidutinį rinkos atlyginimą, kokį nors, nežinau, nu, 1200 eurų. Tai jiem nebe taip svarbu yra atlyginimas, jiems svarbu yra tada, ar įmonė yra sustainable, ar yra vibes įmonėj. Taip. Ar jų įmonė gelbėja banginius? Taip. Bet jūs iš dalies gelbėjat banginius? Bet čia yra svarbu jaunimo, jaunai taika. Taip. Tai būtent taip. Ir mes irgi pastebėjom, kad pavyzdžiui, turint jauną kolektyvą įmonėje, jam ne tiek svarbu, kiek jie uždirba, bet mes, pavyzdžiui, dabar irgi priėm pieto ir va, būtent jaunimas nusprendė, kad jeigu mes pasiekėm mėnesio tikslus, tai ne tai, kad bonusą išsimokam, bet einam visą komandą, nežinau, kažkokia išvyka, ar ne, vat, praeitą mėnesį turėjom, ėjom į Ardeko Kaunas, nu ir tada mums fainai, mes išeinam, atsėdam, nežinau, arbatos, kokteilio atsigerti, pasikultūrinam, ir vat, jiem tas yra svarbu, ir jiem tas patinka. Sakai, kokio amžiaus tau yra jaunimas? Aš jau sakiau, iki 25. Visi kiti, kas esat prieš 25, jūs jau ne jaunimas, susitaikykit. Aš galvoju, gal čia yra tavo strateginė klaida, kad tu nori jaunimą pristraukti. Gal tu nori pristraukti super gerą buvusį pardavėją, kuris jau yra pensijoje? Why not? Aš už. Why not? Tai tu įdėk skelbimą. Priimsim į darbą pardavimo vadovą, kuris privalomai turi būti pensijoje. Mhm. Bet negaliu, čia yra diskriminacija. Taip, labai gerai, diskriminacija. Čia tave apkaltins diskriminacija ir tau šita reklama nieko nekainuos. Apie tave visi parašys, kad tu diskriminuoji jaunimą ir nori tik tai pensininko darbą. Nu, puikus marketingas. Nu, pabandysi? Pabandysi. Pažadi? Pažadu. Gerai, mes apie tave išgirsim. Reiškia. Mes dar turim tokią tradicinę rubriką savo laidoje, vadinasi Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Blitz klausimynas. Nu, taip pat galimybė ten. Trumpai ar ilgai, kažkaip kaip gausis, gerai? Gerai. Gerai. Koks yra vienas ir pats veiksmingiausias dalykas, kurį gali padaryti kiekvienas, kad sumažintų gamtos taršą? Prieš perkant pagalvoti, ar tikrai jam to reikia. Ar geriau išmanyti daug sričių po truputį, ar vieną labai giliai? Priklauso nuo siekiamybės, ką nori gyvenime pasiekti, bet aš renkuosi vieną ir labai gerai, negu visur patruputį, tačiau, kad padaryti tą vieną gerai, tu turi vis tiek turėti bendrą išprusimą pakankamai platų. Tai yra šeimos verslas. Tu gyveni iš atlyginimo ar iš dividendų? Ir taip, ir taip. Ir atlygį gaunu, ir dividendus gaunu. Ką tu darai su infliacija savo versle? Ką nors keiti dėl to, ar ne? Mes investuojam į stoką. Anksčiau laiką visada stengiamės į sandėlį. Reiškia, turi daugiau prekių sandėlį. Taip, visą laiką, nes kainos kyla, tai visai ką užsiperkam kuo daugiau su mintim, jeigu leidžia apyvartinės lėšos. Ir praeitais metais investavome į nekilnojamą turtą. Kas čia yra pasakęs? Kas sako, kai turi pinigų ir neturi fantazijos, tai dedi į sienas. Kodėl masės vengia mažumų? Kokios socialinės mažumos, tada ten tautinės mažumos, tada seksualinės mažumos. Mhm. Viskas, kas yra ne mainstream, atrodo, kad žinai. Mhm. Manau, kad didėjai dažnai koncentruojasi į tą vadinamą plačią rinką ir ta masė, jinai, nu, vis tiek jinai didesnė. Kaip ten 20% paslaugų, 80% rezultatų. Bet jeigu yra koks nors startuolis, kas dabar yra itin populiaru ir jis spręs būtent tos mažumos problemą,
Tai jisai būtent paėmęs tą mažąjį segmentą, jisai gali jį išspręsti itin gerai. Kai jisai išspręs tą mažumą labai gerai, tai labai lengva po to prasiduoti tam, kuris sprendžia visumą. Tai irgi galėtų būti kaip verslo planas, kur tu išsprendi mažumų problematiką. Ir jeigu tau neužtenka pinigų ir tau tinka parduoti savo verslą, tu gali jį parduoti. Kokie yra pagrindiniai privalumai ir didžiausi trūkumai vaikams perimant verslą iš tėvų? Trūkumai vėlgi santykiai šeimoje. Grįžti, kad ir skirtingi namai, bet ir yra šeimos šventės ir tie patys iššūkiai. Jeigu džiaugsmai, tai džiaugsmai tada yra paprasta. Bet jeigu iššūkiai, kaip sakant, kurių netrūksta ir ypatingai pastaraisiais metais, tai yra prie stalo tos temos išlenda, ar ne? Ir ta emocija parsinešama, manau, kad šitoje vietoje ir sprendžiant tam tikrus sprendimus priėmus ir suklydus, tai pereiti iš kolegų santykio į šeimos santykį. Tai, manau, šitas yra sudėtingiausia. O privalumai yra, manau, besąlygiškas bet kokiu atveju pasitikėjimas ir ilgametė patirtis, matant, kaip tas vystėsi, kaip tėvai priiminėjo sprendimus, vis tiek su to gyvenai ir augai. Aišku, tai duoda ir iššūkį, kad tu negali padaryti prasčiau, turbūt tai yra ir našta. Ar būtina išeiti iš komforto zonos? Taip, vienareikšmiškai. Nugi, kodėl? Nu, dėl to, kad būna užmiegę ant laurų. Pavyzdžiui, man pačiai, tai tik ne komfortoj zonai, tu vėl susiemi ir padaryti dar geresnius dalykus. Komforto zonai tu gali jaukiai sėdėti ir patogiai. Bet jeigu kažką nori nuveikti, tai privalai save iš jos išmušinėti pastoviai. Šiek tiek pabūti komfortiškai, bet išsistumti, kad pamatyti, kad pasaulis yra daug didesnis. Taip susiklosti, ar ne, kad lietuviškus verslus, ten visuomeniniai veikėjai, iniciatyvinės grupės, spaudžia tuoj pat nutraukti santykius, ten uždaryti gamyklas, atiduoti ten padovanoti akcijas, išeiti ir orientuotis į vakarus. Kaip tu vertini tokią situaciją? Aš spaudimą vertinu teigiamai. Manau, kad turime palaikyti ir prisidėti. Ir dirbdami su tomis šalimis, turėjom suprasti riziką ir prisimti tą riziką. Žinoma, man pat gal paprasčiau yra kalbėti, kadangi mes neturėjome tiek daug verslo, bet aš manau, kad per protingą laiką tas išėjimas turi būti. Jis vienok ir kitok ir bus ir turės išeiti. Aš neįsivaizduoju, kaip ateinančius kelis metus mes galime būtų dirbti su tom šalim. Ar moterims sunkiau sukurti verslą negu vyrams? Manau, kad taip. Kodėl? Gal moteris labiau impulsyvesnės, emocijom pasiduodančios tokios šiek tiek, vyrai daugiau tokie vis tiek konkretesni. Kodėl žmonės tuokiasi? Juk tai reikalauja tiek daug pastangų, tiek daug darbo, kad sutartų mane. Ir tikimybė, kad tau nepavyks, yra didesnė negu 50%. Žmogui gal būtina kažkur priklausyti, klubai, tam tikras žmonių ratas ir panašiai. Bet manau, kad mano ideologija yra tokia, kad reikia susitokti ir tą santuoką išlaikyti, kiek tau tai bekainuotų, nes tai yra sunkiau, o reiškia įdomiau. Nes jeigu tu gali tiesiog keisti tam tikrus, šiuo atveju kalbam apie partnerius, jeigu tu gali kas 3 metus keisti po partnerį, tai reiškia, tu nesivertas tos ilgosios distancijos. O jeigu tu gali su vienu žmogum nugyventi visą gyvenimą, man atrodo, tai yra nuostabu, nes tu turi ir pats keistis, privalo keistis ir partneris. Tu daugiau gali nuveikti dviese, taip sakant, judant tą pačią kryptimą ir palaikant vienas kitą. Turim tokią situaciją, karas už sienos, ar ne? Mhm. Ką patartum savo vyrui? Turim grėsmę, tarkim, veržiasi į Lietuvą kažkas, ar ne? Likti ir ginti į šalį ar važiuoti su šeima į užsienį? Leidžiu nuspręsti vyrui galbūt. Aš manau, kad tai yra svarbus pasirinkimas ir leisčiau jam nuspręsti. Nieko tu neleistum. Bet negalėjau pasakyti prieš ką. Ar jauti, ar taip matai, tolumoji, kad artėja diena, kai norėsi pasitraukti nuo verslo ir pradėti ieškoti gilesnės gyvenimo prasmės? Aš apie tai pradedu galvoti. Ir dabar tiesiog mane labai domina ir aš esu smalsus šitą organizaciją išvystyti, pasiekus tam tikrus etapus, ką esi užsibrėžęs ir sau, ir kitiems įrodęs ir parodęs, gavęs pripažinimo, paskui turbūt prasmės jau kitur pradedi ieškoti. Pilnu etatu. Supratau. Gerai pasakėjai. Nu, tai kaip parduosi verslą, susitiksim pas budistus. Manau, kad taip. Gerai, tai ačiū skirtą laiką. Ačiū tau. Mane kas kart
paskalbę, aš tai vadinu paskalbę arba išbarą, pakritikuoja žiūrovas, kai filmuoju kažką iš didžiųjų kompanijų, ne, ten Girteka, ASG, Eurovaistinė ar agrokoncernai. Bet aš galvoju, mūsų tikslas laidos koksai, kad mes norime išmokti iš tų žmonių, kurie sukūrė verslą kažką savo. Išmokti kažkokių tai sprendimų, pasiimti kažkokių tai pamokų. Ar ne? Mes galim žiūrėti į blogąją pusę, galim žiūrėti į gerąją pusę. Praktiškai aš galvoju, vat, kaip ir sakau, paėmus Lietuvos turbūt top 100 įmonių, apie kiekvieną kompaniją mes galėtumėm rasti istoriją, kurie galbūt norėtų nutilėti arba šiandien galbūt norėtų priimti kažkokius kitus sprendimus. Bet verslas susiduria su visokiom kliūtim ar ne gyvenime. Ir mes nežinom, kaip mes pasielgtumėm kokioje situacijoje. Todėl, sakau, mūsų laidos tikslas yra pasiimti gerųjų pamokų ir pasimokyti iš tų žmonių, kurie sukūrė tą verslą. Nu, pavyzdžiui, ar ne, mes žinom, Wall Street'o vilkas. Netgi už sukčiavimą sėdėjo kalėjime, ar ne, bet dabar mes jį puikiausiai išlovinam, kuriame apie jį filmus, perkam labai brangiai bilietus į jo mokymus, nes norim išmokti kažkokių tai gerų dalykų. Todėl ir jūs ne visada skubėkit galbūt kritikuoti, bet pasiklausykite, ne, kaip skirtingai kalba vadovai, kai yra verslo savininkas, kai yra samdomas vadovas, kai vadovas yra kotiruojamas bendrovės, arba kai vadovas yra turintis labai aiškias ribas, kai virš jo yra korporatyvinė kažkokia tai valdyba. Ar ne? Labai skirtingai žmonės kalba, labai skirtingai leidžia savo kažką pasakyti. Ir jūs prieš sakydami, kad žmogus yra galbūt nenuširdus, pagalvokite, kodėl jis taip kalba. Galbūt jį pareigoja statusas, ne? Gal jį pareigoja atsakomybė, gal verslo politika. Ir tame ir yra grožis, kad mes matydami skirtingus atvejus, mes galime matyti, kaip žmonės juose elgiasi. Todėl šitą laidą pirmiausia yra apie edukaciją ir pasimokymą. Bet aišku, besimokydami nepamirškite, kad mūsų projektą, mane visada galite kritikuoti, taip mes visi kartu augame. Na, o kas dar neprisijungite ir kam įdomu, galite sekti mane LinkedIn'e susiradę pagal vardą pavardę arba prisijungti į mūsų Telegram kanalą, kurio nuorodą turėtų čia atsirasti kampe. Taigi tam kartui tiek, ačiū, kad žiūrite, iki kitos laidos.